Lažybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, gyvi gerbėmiai futbolas LT tinklalaidės klausytojai, žiūrovai. 15-asis epizodas ir kaip matote, šiandien mes esame absoliučiai netradicinėje aplinkoje. Tai susiję būtent su to, kad nusprendėme pažaisti savotišką izoliacijos žaidimą. Aš, kaip matote, žaidžiu tą žaidimą Bahamose. Aurimas Budraitis, kaip matote, žaidžia šitą žaidimą prie užuolaidos labai gražios. Nors iš tikrųjų Aurimas yra Kipre. Ir Naglis Miknevičius, mūsų naujausias, šviežiausias veidas tinklalaidėje. Šiandien Naglis pavaduoja Nerijų Kesminą, kuris nerado kelių į virtualų į susitikimą. O vat Naglis rado ir Naglis irgi yra savotiškoje, kaip suprantu, izoliacijoje. Tai sveiki, ponai, malonu jūs matyti. Aišku, tikėjausi šiek tiek gražesnių vaizdų, ypač už Aurimo nugaros, bet yra kaip yra. Matot, ir Kipre lyja. Negali būti. Ir Kipre? Gali. Už lango šiandien tokia lietinga diena, tai nieko nenustebinsiu. Gerai. Kadangi šiandien mes darysime tokį virtualų susitikimą, tai galbūt ne viskas bus taip sklandu ir gražu, kaip kad esame įpratę, gyvai bendraudami, bet pasistengime bent jau pasikalbėti, pasidalinti tam baziniam žiniomis. Ir pradėsiu Naglį nuo paties, tai Naglį, kokioj tu esi pasaulio šalyje, kur dabar izoliuojasi, ką veiki, kas pas tai per langą, ką pas tai per langą rodo? Per langą matau futbolo stadioną, o. Bet apsnigta. Tai Lietuvoje, aišku, esu Kaune, Lietuvos vidury. Na ir irgi, šiek tiek izoliuojasi, sakykime. Tai. Ne, jokauju, izoliacijos jokios nėra, bet Kaune. O futbolo stadionas čia gal kartais koks nors VDU naujasis, Valdo Adamkaus? Ne, mokyklos stadionas. Mokyklas. Aš ir pagalvojau, Kaunas, futbolo stadionas. Skamba taip labai ambicingai, nes kiek žinau, tai Kaune kol kas nėra futbolo stadiono. Vis dar renovuoja. Greitai turėtų būti. Gal žinai kada? Apie birželio mėnesį, kiek aš supratau. Su Eimantu Pūru jūs maždaug kažką panašaus irgi, kažką panašaus žinote. Taigi, ateina tokios žinios. Naglis, kaip žinia, yra ir Lietuvos futbolo komentatorius, ir žinovas. Na, šiuo metu gal, o, kažkas Naglį tavo už nugaros, na, odėgamos. Yra čia šešėliai, nekreipkit dėmesį. Nekreipkit dėmesį. Šiuo metu Naglis gal šiek tiek ne visai futbolo veikloje, bet kiek žinau, tai vis tiek futbolą stebi, seki, domiesi ir turėsim, ką mums pasakyti. Aurimai, dabar apie save truputėlį. Ką čia, kas tau nutiko, kodėl toksai, na, šviesus, nei degęs dar nei karto, nei truputėlį. Kame reikalas? Ašgi ką tik paminėjau, kad lietus. Ne, vakar iš tikrųjų buvo geras oras, rytoj galvojam vykti į Kipro taurės rungtynes, Limasolio AL prieš Limasolio Apollon, kadangi Apollonas yra žaidęs ne prieš vieną Lietuvos klubą, tai bus iš tikrųjų įdomu vietoj pažiūrėti, kaip čia viskas atrodo. O daug šviesumo, jeigu žiūrint truputėlį atgal, įnešė Riterių žaidimas. Kaip jau ne pirma sezonas, kaip prieš sezoną Riteriai atrodo gerai, nors šį kartą, jeigu va taip jau pradėtumėm nuo to, tai nu, jie atrodė labai gerai tą pirmą kėlinį, kol žaidė pagrindinė sudėtis ir kairysis kraštas su Lepšinu ir Dolžnikovu, tai absoliučiai nespėjo Kauno Žalgiris. Ten, kiek kalbėjau su Luku Gintautu, tai sakė, kad dabar labai stipriai tas paruošiamasis periodas, labai ten sunku žaidėjai, bet man atrodo, kad visose komandose daugiau ar mažiau jie yra sunkus. Dabar aš tikrai pasitysiu. Tai va čia mano šviesybė. Apie pozityvą truputėlį, ne? Na, nu, čia man praktiškai pozityvas. Jo, pradedam savo tokią laidą nuo neįpareigojančio maždaug, nu kas per savaitę geresnio nutiko ant futbolo pačiam. Tai ar turi kuo pasidžiaugti galbūt, kažkoks savaitės pozityvas pas pat irgi yra su futbolu? Čia man? Taip. Klausimą. Taip. Aha. Nu, čia pozityvas tai vien tai, kad jau pradėjo rungtynę žaisti kontrolinės klubai. Ir minėjo Aurimas, Riteriai, Kauno Žalgiris, tai turbūt rezultatas, kuris ir ne tik rezultatas pagal Aurimą sprendint, nes aš pats nemačiau tų rungtynių, bet ir pažaidimas. Turbūt buvo didžiausias gal netikėtumas. Aišku, kaip ir sako, čia pradžia dar komandos komplektuojasi, bet
Na, labai įdomu. Ir pats, kadangi aš vis tiek nuo Suvalkijos kilęs, tai įdomu bus pamatyti ir Marijampolės Sūduvą. Jie dar nežaidė, bet jau šią savaitę dvi rungtynės, berods trečiadieniais ir savaitgalį žaidžia. Ja. Tai pas Sūduvą toks reiškia... grafikas, man reikia, nusimato. Jo, čia toks pozityvas, kad jau komandos juda, komandos komplektuojasi, irgi gan įdomios žinios ir Hegelmanai jau sužaidė, ir Vilniaus Žalgiris, Panevėžio Ekranas, taip kad gera žinia tai, kad pajudėjo jau tas traukinukas. Taip, nu ir mes šiandien irgi pakalbėsime ir apie tas draugiškas rungtynes, bent jau kai kurias mes tikriausiai ir matėme, Aurimas matė bent dvi, aš tai savo akim mačiau tik tai pagrindinės Žalgiris ir RFS. Ir neslėpsiu, taip pat girdėjau, kaip Riteriai su Kauno Žalgiriu žaidė, nes Pilaitės gimnazijos maniežo stogas kilnojosi nuo emocijų ir aš ten apėjau porą ratų, neturėjau respiratoriaus, Aurimai, negalėjau, nenorėjau eiti vidų žodžių. Pasižiūrėjau pro šonines duris, vaizdas man visai patiko, garsas dar labiau ir išėjau namo. Tai va, o... Šiaip, aš apie, Evaldai, aš apie Pilaitės stadioną, tai kadangi ateitis kap vyko praėjusią savaitgalį, tai penktadienį, kai prisnygo taip nemenkai, tai iš tikrųjų buvo vėl tokia galimybė, kad bus uždarytas maniežas, kaip ir prieš savaitę, ir tada Pilaitės maniežas, aš aišku negaliu garantuoti, kad tai buvo, bet esu beveik tikras, kad buvo šilčiausias per viso jo gyvenimo istoriją. Jis tiek buvo prišildytas, kad visas sniegas eitų velniop, kaip sakant, ir Nerijus Gudaitis, toks buvęs Lietuvos rinktinės žaidėjas, gal Nagliui net kartu teko žaisti, tai jis sako, pakeliokis, ir tokia lavina į apačią. Bet viskas baigė sėkmingai ir ta prasme ir turnyras tęsės ir Riteriai žaidė ir dar turbūt kažkas ten vyko. Jo, bet dėl to penktadienio, žinai, kokia situacija. Facebook'e parašė Malžinskas ir kitis žmonės, kad maždaug eikit gelbėti gimnazijos tą maniežą, nukasinėt sniegą, nes jau viskas bus šakis. Nu ir ką, aš namie sėdžiu vis tiek, iš esmės veik nėra ką, pasiėmiau kastuvą ir einu tenais, nuėjau. Žiūriu, stovi šokia keturi jaunuoliai ir vienas labai gražina Mikulėną panašus. Galvoju, ką čia tas Mikulėnas veikia, prie ko čia ta gimnazija. Prieinu, sakau, tai labas, ką vyrai veikia, o čia vyrai pasirodo Talino Floros vaikų komandos treneriai. Žiūri, manęs to kastu. Aš irgi paskui pasižiūrėjau emblemos, sakau, viskas aišku, sakau, tai kur čia man kas, ką čia daryt. Šeštadienį, sako, 10 ryto ateikite su kastuvais ir kaskite, o dabar netrukdykite. Nu, tai va. Tokia buvo mano, nu, aš taip bandžiau padėti Pilaitės gimnazijai, o šeštadienį susirinko Hebra iš vietinės bendruomenės ir nukasė. Ir dabar tikriausiai taip karšta jau nebebus tame manėžė. Ne, jau šeštadienį, tada, kai Riteriai žaidė, tai jau tikrai, ne, aš galvojau, ar sportimo išalčiau, ar Pilaitį išalčiau. Tai va, žinok. Kai prasėdi kokias 6-8 valandas, nu, malonumo didelio tikrai nėra. Labai tavim tikiu. Tai va, tai tiek pozityvo, o gal dabar pradžiai tas šiek tiek naujausias pastebėjimas, kad berods šią savaitę išgirsime, kas yra geriausiai ant Lietuvos. Mes jau apie tai kalbėjome. 31 dieną, ar ne? Tai paskelbs sausio 31 dieną, bet gal mes išgirsime tai anksčiau. Savaitė. Gal mes išgirsime ir anksčiau, nes prieš paskelbendą turės informuot, matyt, tuos, kurie geriausiai. Tai va, tai žinome, bet jei nebūsim geriausi, jūs palaukit, jūs turit šiam 7, jūs tai iškart suprasit. Aš turiu 2 iš 3. Jeigu podcastas taps geriausio turinio kurėjais, tai reiškia iki tavęs ši informacija neteis. Jeigu aš negaunu informacijos, reiškia, podcastas laimėjo. Nu, mes juos su tuo ir pasveikinsime. Tai štai, futbolas LT, futbolo treneris LT ir podcastas, tai yra 3 Lietuvos futbolo turinio kūrėjai, pretenduojantis į geriausių metų titulą. Nagliu, pačiam. Nagliu, už ką balsavai? O, Nagliu, beje, na, ar teko klausytis? Negaliu sakyti. Drąsiai. Šiaip tai, diplomatiškai pasakysiu, šiaip tai džiaugiuosi, kad yra iš ko rinktis ir tikrai, ypač paskutiniais metais, tai yra iš ko ir trejetuką tą rinkti, ir už jo ribų visai neblogi projektai. Bet čia, nu, gerai, futbolas LT. Štai taip. Beje... Bet Romas Pikčelingis turi didžiulį įtaką, ar ne? Jūs ten, Romas, ten jūs Kaune, man atrodo, laiko ant trumpo pavadėlio visus ir...
Darot, kaip reikia padaryti. Aš beje, kaip ir žadėjau, aš kiekvieną dieną balsavau už skirtingą kūrėją, taip kad nesu tikras, bet dienų skaičius galėjo būti nelyginis, tai kažkas gavo daugiau balsų. Nu, pamatysim, kas laimėjo, tai reiškia, už tos ir balsavau, tie ir gavo balsų. Gerbėmiai, transferai. Ir čia toks, vat, galbūt, šviežiausias ir ryškiausias įvykis, tai yra Vilniaus Žalgirio komandos gynėjas, Džibrilis Diav ir jo perėjimas į Ukrainą, kaip suprantu, į Lvovo Ruch klubą. Pasižiūrėjau tą komandėlį tokia įdomiai, prieš porą metų dar buvo kaip ir tokie mėgėjai, pusiau mėgėjai, ir čia taip staiga netikėtai, bent jau man, nelabai kuo galbūt susidomėjusiam, žinančiam, iškilo į aukščiausią lygą, ten stebuklų nerodo Ukrainoje. Tai ką manote, čia Žalgiris iš to, kaip suprantu, išlošė kažkokią pinigų sumą, nes matyt, paleido ne už gražias akis Džibrilį. Bet žinant, kad kažkaip jis tarp Žalgirio gerbėjų vis, nu, nebuvo toks labai jau ten aukštai vertinamas. Jie su Žoeliu Bopesu, man reikia, tokie būdavo kaip atpirkimo oželiai dažniausiai. Jei kažkas ne taip, tai maždaug, nu, va, tie du čia, jie tikrai ne vietų ir nelaiku. Tai ar Žalgiris čia kažką išlošė, ar vis dėlto nelabai? Pinigų išlošė visų pirma. O ja, jo vieta už tos pinigus suras. Kaip? Kiek pinigų išlošė? Nu, aš nežinau, podcastas rašė 100 tūkstančių, bet jeigu iš tikrųjų tie gavo, tai yra didelis laimėjimas, nes apie kitą buvusią žalgirietį, kur dabar vakar 11 parašė ir gaila, kad iš mūsų atėmė gandų rubrikos duoną apie Jurijų Kendišą, kad jis Pilaitėj statos namą ir kad yra potencialus sugrįžėjas į Vilnių, tai jis tuomet į Žalgirio į Čempionų lygos grupės komandą į Borisovo bate išvažiavo, man minėjo, dvi sumas, arba 120, arba 140 tūkstančių. Tai, nu, jeigu už Džiao 100 tūkstančių, tai aš manau, kad čia šiaip kažkuria prasme atpirktų Karolio Uzėlos pinigų netekti. Taip, dažnai, Aurimai, pinigų vertė pasikeitė. Vis dėlto Kendišas perėjo. Gal. Aš tą prasme, aš nežinau tų pinigų, tai kol kas vaikščiojo ta suma, tai galbūt ir teisingai, ir aš negaliu atsakyti. Na, vėl paties kokia nuomonė? Aš apie pinigus irgi gal nesakysiu, bet taip, minėjo Aurimas Kendišo pavyzdį, tai Kendišo tuometinis vaidmuo su Džiao, nu, turbūt nelabai sulyginamas. Kendišas buvo svarbesnis Žalgiriui. Bet iš kitos pusės čia dar vis tiek, šiek tiek, aišku, pinigai pinigais, bet šiek tiek yra ir žaidybiniai dalykai, galbūt ten treneris, sakykime, vis tiek jisai turbūt yra pagrindinis ar vienas pagrindinių asmenų, turbūt turi viziją kažkokią, kad, na, tiesiog gali apsėti be to žaidėjo. Ar jūs pastebėjot, kad kol buvo Džiao, Žalgiris nebuvo praradęs nei vieno savo gynėjo? Iš pernykščio sezono turi menį. Nu taip. Mhm. Nu tai dabar jau pastebėjom, kai tai pasakėjai. Smagu. Nu, šiaip turbūt gynyba tai kertinis čia būri nuo žaidimo elementas. Tai jis retai, kada taip labai dažnai keičia gynėjus, sakykime, su kuriais susigyvena. Taip. Beje, ką galvojate apie Karolį Uzėlą? Šiandien yra antradienis, 25 sausio, ir pagal visą turimą informaciją šiandien kažkas turėtų paaiškėti. Aurimai, tu esi tas žmogus... Ne kažkas, o tai turėtų galutinai paaiškėti, ar įsiteisęs sutartis su RPŠ ar neįsiteisęs, bet aš kol kas tos informacijos tokios galutinės neturiu, bet aš kaip ir minėjau prieš savaitę, aš labai sunkiai įsivaizduoju, kad visų pirma Žalgiris pakeis savo poziciją ir paleis žaidėją be to treniravimo mokesčio, ir antras dalykas, tai reiškia atkrenta Ukraina. O kitas dalykas, nu, į kurią top dešimtuko šalį galėtų jis išvažiuoti. Ten, nu, pagal sutarimą yra arba dešimtukas, arba Ukraina, kur galėtų pasukti. Tai belgai to tokio normalaus pasiūlymo nepateikė, tai, nu, nei Jegelonija, kur praėjusią savaitę gavo Uzėlo pasiūlymą, nei Mariboras į dešimtuką nepatenka. Tų
tų klubo, kurių šalims šie klubai atstovauja. Na, ką pats galvoja apie galimybę, Karolio galimybę žaisti, bent jau sezoną pažaisti Rygoje, Latvijos čempionate? Beje, kokį pasiūlymą RFŠ pateikė Karoliui Zielai, tai... Kosminis. Nu, ta prasme, lyginant su tuo, ką jis gavo, tai... Ja, matai, tai, Aurimai, jis iki šiol gaudavo jauno žaidėjo atlyginimą gaudavo. Tai gal jis gaudavo 2000 eurų. Nu, okay, tai dabar negana to, kad alga išauks ten ne procentais, o kartais. Tai kaip šildymo sąskaitos. Dar... iš tikrųjų, dar daugiau kartų. Ir dar, kaip supratau, bonusai už įvairiausius dalykus. Tai, nu, jau tokie, sakykime, jeigu Latvijai gali tiek mokėti pinigų, tai Lietuviai dar labai stipriai atsilieka. Okay. O jie, anot žinančių žmonių, tikrai yra komandos, kurios gali mokėti. Na, gali, paties nuomonė. Uzėlą Latvijoje. Gerai ir blogai. Aišku, iš dalies gaila, nes visą laiką norisi Lietuvos čempionate matyti gerų perspektyvų lietuvių. Tačiau iš kitos pusės, žiūrint iš tos pačios Latvijos, irgi tramplinas tikrai yra neblogesnis nei Lietuvos lyga, gal net geresnis. Nes pastaraisiais metais iš Latvijos lygos išvažiuodavo net ir į Bundeslygos klubų žaidėjai. Tai šitoj vietoj, jeigu kalbant grinai apie perspektyvas, nelabai pralošėsi. Aš dabar bandau, aišku, tiksliai nepasakysiu, čia reikia pasižiūrėti tikriausiai, bet buvo netgi rekordiniai pardavimai, kai ne šiaip išvažiuoja laisvais agentais, bet buvo parduodami žaidėjai. Tai čia, vat, ko dar Lietuvos futbolo pasaulyje? Taip, Aurimai. Svarbiausias momentas yra, ar jis žais, ir jeigu žais, ar gerai žais. Nes jeigu nežais, tai nei tu kur būsi parduotas, nei kur išvažiuosi, bet jeigu tu žaisi ir tą darysi gerai situaciją, nu, kardinaliai keisis. Ok. Tai be abejo, žaidimas yra. Žiūrėkit, gerbėjai, jo, prieš perinant, aš kaip tik galvoju, pereiti prie Žalgirio ir RFŠ komandų kontrolinės dvikovos, bet prieš tai, davai, reklamėlę. Gerai, reklamėlę, sukalba maldelę tiems išmaniesiems Westfrost oro valytuvams, kurie jau yra Lietuvoje, bet šį kartą jie pas mus taip tyliai nesdurzė už nugarų, kaip esam pripratę. Į Bahamus netvyko, ar ne? Kaip pasirodo, Bahamose šį kartą jų kaip ir neprireiks. Bet jeigu norite susipažinti su trimis naujais modeliais, galite tai padaryti internetinėje parduotuvėje goodair.lt. Tai va. O dažniausiai studijoje, kur mes filmuojame, turime du tokius modelius. Mažiausia. Paklausk Naglio, ar Naglis yra matęs juos, kaip jie atrodo? Nu, toks vienas labai toks mažas, o kitas toks labai kaip kaminas, ar ne? Aš juos matęs, stebėdamas jūsų laidą, matęs. Gal reikės yra... ir gyvai. Bet neįsigijęs dar, ar ne? Ne dar. Tai, Naglį, iš šito atlyginimo, kurį gausi dabar už dalyvavimą laidoje, nebejoju, kad tikrai galėsi įsigyti, jeigu ne tris, tai bent du modelius iš trijų. Tai va, vienas yra labai kompaktiškas ir efektyvus, jame yra HEPA filtras, aktyvuota anglis, jonizatorius ir ultravioletinė lempa. Valdyti galime tiek per skydelį, tiek per mobiliją aplikaciją. Antrasis pagal dydį Westfrost modelis skirtas jau didesniam 48 m2 plotui, taip pat turi filtrą 3-1, naudoja plazmą jonizacijos technologiją bei UVC LED lempą ir gali būti valdomas per valdymo pultą ir mobiliją aplikaciją. Tiek reklamos, taip pat matau, dar aš vis dar vilkiu Sibet, nors ir Bahamose, kaip sakant, Sibet ir Bahamose Sibet. Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Tai va, tiek reklaminių kalbelių, einame toliau, judame į priekį ir man Bahamose į pakaušį plieskia saulė, žinot, karšta, negaliu čia ilgai užsibūti ir noriu iš karto pradėti kalbeles apie kontrolinių rungtynių maratoną, kurį turėjome praėjusį šeštadienį. Pirmosios, ir nors Aurimas šiek tiek prieštaravo, bet mano manimų centrinės rungtynės, tai yra Vilniaus Žalgiris, Rygos futbols skola. O kodėl aš prieštaravau? Nes tu kažkaip norėjai per Riterius ir Kauno Žalgirį pasakyti, kad centrinės. Bet vis dėlto Lietuvos ir Latvijos čempionų kontrolinė akistata, lygiosios 2-2. Žinot, aš prisiminiau, per mano darbo metus Žalgiryje
Du kartus teko žaisti su Rygos komanda ir abu du kartus pralošė Žalgiris. 0-4 Sportimoje ten berods 17 metai ir 1-2 Rygoje 18 metų ten jau su Skarbadu. Ir čia kažkaip galvojo, bus tradicija ir vėl bus 1-2, vėl pralaimėjimas, bet ne. Pabaigoj Kuklys, Mikoliūnas, du garbingi, šlovingi veteranai padarė gražų įvartį ir lygiasias. Tai Nagli, pradėkime nuo paties. Ar teko kažką girdėti, matyti, skaityti, žiūrėti į tą apie tas rungtynes, gal kokių kažkokių minčių turi? Vis tik pradėsim nuo tavęs, va, kai tu dirbai Žalgirį, abu kart pralaimėjo, o dabar lygiam sužaidė, bet dar nepergalė. Ne, iš tikrųjų, tų rungtynių stebėti neteko, stebėjau ištraukas, sakykime, highlightus vadinamos. Tai... Realiai, tai, ką ir daro dabar 90% žiūrovų, jie pasižiūrė tai santrauką tiesiog. Taip, dėja. Mes evaldai patekom į 10%. Taip. Taip, tai aš tai atstovausiu 90%, tai tikrai susidaryti įspūdžio pagal ištraukas negalima. Aišku, įsivaizduoju, kad Vladimirui Čeburinui labiausiai nepatiko tai antras įvartis į Žalgirio vartus, nes na, žinau, šiek tiek tą trenerį ir iš arčiau tokios klaidos gynyboje tiesiog jį siutina. Aišku, čia kontrolinės rungtynės neoficialios. Bet šiaip, aišku, pozityvas yra, kad vis tiek įmušė įvarčius komandą, tai tokio vis tiek tonusą duoda, sakykime, du įvarčiai. Varžovas tikrai nebuvo tos silpnas, aišku, neelitinis, bet kaip minėjo Latvijos čempionai, tai vis tiek to pačio, sakykime, kalibro varžovo. Man tik tai... Tikriausiai irgi dar nebuvo, vadinkim, pajėgiausio, nes to paties trūko Šimkovičiaus, kuris yra pripažintas geriausiu Latvijos žaidžiančiu saugu, na tai figūra, kuri keičia žaidimą. Bet, nu, ko norėti, ir Žalgiris nebuvo, vadinkim, tos optimaliausios sudėties ir situacijos. O dėl to antro įvarčio Žalgirio vartus, čia gal čia Burnas ir atleistų, nes tai buvo jauni žaidėjai, Žalgirio dubleriai. Aš tik tai dabar galvoju, ar ten Gabrielis Nikonovas, ar Nojus Stankevičius, kažkuris iš jų tą tokį atmetimą, kuris matyt dublerių ar pirmos lygos čempionate praeitų tas atmetimas. Na vat, Latvijos tas polėjas buvo ir greitesnis, ir naglesnis, ir ėjo iki galo. Aš tik galvoju, gerai, kad jam kojos nesulaužė, nes ten toks buvo kontaktas su Duka, kad nedaug trūko. Na jo, Duka ten įsirėžė, ten kortelė galėjo būti ir kitokia. Sakykime, tikrai, taip. Nes ten be ceremonijų, šiaip tokios, nežinau, nu kontrolinės rungtynėse gal truputėlį galvoji pasisaugotų, bet nepasisaugojo, Bendelis ir... Duką pažiūrėjęs tą vaizdo įrašą, tai irgi dabar jau kitaip, bet kai rungtynės būna, tai kitaip truputį viską reaguoja. Jo, Aurimai, pačiam teko matyti gyvai ar vis dėlto transliaciją žiūrėjai? Mačiau, buvau Sportimai. Gerai, tai... klausimėlis tau iš karto... Dėl Gorapsovo, pavyzdžiui. Ką tu matai Gorapsovo žaidime? Jis tau kitoks? Kol kas pirmose rungtynėse aš nemačiau to Gorapsovo, kurį mačiau Sūduvoje. Bet iš tikrųjų, mano lūkesčiai buvo ne Gorapsovas stebint rungtynės, o Donatas Kazlauskas. Matei Kazlauską? Ne, jis man atrodo COVID-us, bet aš tik spėjau. Nes yra... Izoliacija, kaip ir mes visi. Tai yra tiesa, tai... Tai ta prasme, tai jam nebūtų pirmas COVID-as ir jis ne vienas, aš kaip suprantu, Žalgirį negalėjo būti. Toliau, kokios mintis dar kilo, tai kodėl, pavyzdžiui, Vytautas Černiauskas žaidžia ne Lietuvoj? Nes buvo situacija, kai jis buvo be kontrakto kelis mėnesius ir kažkaip, gal jis pats nenorėjo šito, nežinau, bet puikus vartininkas. Ta prasme, puikus vartininkas ir imkim tą patį Panevėžį, ar ne, kai tu atsiveži Viktorą Golą, kai tu turi panevėžėti laisvą. Šiandien, man atrodo, Černiauskas ir treniravos kažkiek panevėžį. Tai aš pasikartosiu, gali būti, kad paties vartininko lūkesčiai yra didesni ir jis paprasčiausiai nenorėjo, bet ieškant pastiprinimo vartų linijoje, jis puikiai sustovėjo. Pirmas momentas, Antras momentas, pirmas Kazlauskas buvo. Ir dar vienas momentas, kuris strigo, Žalgiris žaidė kontrolinės rungtynes po 9 treniruočių. Daug žaidėjų atžaidė arba 90 minučių, arba 70 minučių. Tai
po tokio trumpo treniravimosi periodo, man atrodo, kad čia traumų tikimybė žaidžiant po tas 90 minučių netokia ir maža yra. Na, irgi toks klausimėlis. Na, nei man, nei Aurimui nėra tekę ruošti sezonui, taip sakant, profesionaliai pačiam matyti yra nekartą tekę išgyventi tuos prieš sezoninius. Bet panašu, kad dabar laikai pasikeitė. Taip, dabar jeigu po devynių treniruočių gali išbėgti į kontrolinės rungtynės, tai, na, matyt... Sakykime, tai po 9 dienų, nes treniruočių gali būti daugiau dabar. Taip. Treniruočių, ko gero, ir buvo mažiau. Taip, jeigu ten į vieną dalį klausimo, jeigu kalbant apie mano laikus, kai aš žaidžiau, tai, na, tikrai labai skiriasi ir sąlygos, atsistatymas, galų gale ir patys žaidėjai, kai kuriais atvejais yra profesionalesni, sakykime taip, ir jau turbūt negeria per atostogas salaus. Nu, na jau, na vieną jau, visai. Ne, geria, išgeria, bet vis tiek. Yra ir fizinio rengimo treneriai ir panašiai. O šiaip tos 9 treniruotės, na vėl, kiekvienas treneris turi savo stilistiką pasiruošimo. Bendri bruožai aišku yra, bet matyt, na, čia Burinas būtent pasirinko tokį variantą, nes kiek apie Riterius irgi turbūt kalbėsim, ten atrodo visą komandą po 45 minučių pakeitė, sakykime, taip, visiškai 11 žaidėjų. Na, vis tiek, jie treniruojasi ant dirbtinės dangos, tai turbūt treneris tai ir įvertino. Dar apie Gorobcovą čia užėjo kalba. Tai irgi žaidėjas, jo, Suduvojus buvo vedantis, bet jis irgi nebuvo tas, kuris, na, yra, aišku, čia rusiškas toks adiala, užklotą į save traukti. Jis nėra, jis toks daugiau organizuotas. Ir jeigu kartais jis gali pasitraukti ir į šešėlį šiek tiek. Plius pirmos rungtynės, vėlgi, kai be kainos, nors treniruotės ir buvo, bet nenustebino, kad jis nebuvo labai ryškus. Taip. Apskritai pačios rungtynės nebuvo ryškios, jos absoliučiai priminė pirmas kontrolinės rungtynės. Nu, jeigu va taip tiesiai šviesiai kalbant, buvo šiek tiek nuobodoka. Na taip, bet čia aš kažkaip galvoju, nereikia gal per daug ir tikėtis iš tų pirmų kontrolinių rungtynių. Na, nebent tai būtų rytė, ne, tai aš sakau, jūs buvo trykštė, azartas, visą kitą, tai per kraštus. Bet čia, pažiūrėjau, sudėti šiaip tik 4 žaidėjai atžaidė visas rungtynės be keitimo, bet gal tai ir normalu, Aurimai, nes rašo, kad 6 žaidėjai buvo iškritę dėl traumų ir ligų, tai paprasčiausiai rotacijoje, kaip spartu, ne, tai jau tik, Burinas, tik 18. Taip, pakeitė visus, tik 18 buvo registruota. Ja. Taip, dar mano tokie pastebėjimai, aš labai norėjau pamatyti Kiprą Kažukolovą, kaip jis atrodo žaidžiantis, man buvo smalsu. Kaip atrodo žmogus po pusmečio SFL, patekęs į aukščiausią Lietuvos futbolo lygą, čempionų komandoje. Ir, nežinau, Naglis šiaip savo karjerą praleidęs gynyboje, gal turėtų, jeigu būtų matęs viską, būtų galbūt turėtų savo pastebėjimų. Man patiko vienas dalykas, kad Kipras atrodo nėra iš tų žaidėjų, kurie aklai spirtų kamuolį į priekį, esant menkiausiam pavojui, ten muštų kažkur į šoną ir panašiai. Jis bando žaisti futbolą. Jis bando tą kamuolį išsaugoti, perduoti kažkaip neprimityviai, išradingai, perduoti komandos draugams. Ir kai kada pastebėjo, galbūt vat, būtent SFL tokie dalykai yra labai lengvai praeina, tu gali nustebinti varžovus. Žaidžiant prieš aukštesnio kalibro priešininkus, paaiškėjo, kad kartais, na, šiek tiek gresia klaidomis, nes jeigu tu savo plotikštelį žaidi per porą metrų, bandai tą kamuolį perduoti komandos draugui, prarandi aštri situaciją, praktiškai, na, gali būti iškart įvartinė situacija. Na ir dar vienas dalykas, tikriausiai dar Kiprui vis tiek trūksta fizinio pasirengimo, fizinių kondicijų, nors atrodo, kad jis šiaip niekur neskuba. Realiai jis ten per daug nelaksto, kaip galvo pametęs žaidžia, taip atrodo netgi lietokai, bet tuo pačiu ir visą laiką būna ten, kur reikia. Tai manau, kad irgi gero žaidėjo požymis, kai tu, būdamas vidurio gynėjų, esi ten, kur turi būti, nors nelakstai po visą aikštelę. Tai va, Nagli, pats kaip esi žaidęs gynyboje, ar teko matyti Kiprą kada nors šiaip žaidžiant į futbolą? Teko, tačiau negaliu pasakyti, kad daug kartų teko matyti. Irgi, sakykime, Kipro, na, man asmeniškai aš tokius perėjimų reitingus, tai Kipro man turbūt kažkur antroj, trečioj vietoj, kol kas šiuo metu, pagal įdomumą. Ir aišku, ir įdomesnis man perėjimas, bet šiaip irgi žaidėjas, kaip ir sakėjai, nemušantis aklai į priekį.
Vėlgi bus situacijų, kai turbūt gaus už tai pylos, gal ir jau ir gavo. Gal ir gavo. Kaip minėjai, kitas lygis, kiti greičiai, kitas mąstymas ir iš esą, nors nereikia nuvertinti SFL, vis tiek toks transferas iš sekmadienio futbolo lygos į aukščiausiai čempionų komandą yra tarsi ir tos lygos rodiklis, jokauju, aišku. Bet priprasti taip reikia. Koks be būtų žaidėjas, jeigu jis žaidžia žemesniam lygiai, tai yra žmogiška. Jis turi daugiau laiko apsižiūrėti. Bet šiaip labai norėčiau, kad futbolo terminais kalbant užsikabintų, užsitarnautų trenerio pasitikėjimą ir žaistų Žalgirį. Taip. Na ir Aurimai, dar vienas naujokas, kuris su Rygos komanda žaidė visas rungtynes. Na, naujokas sąlyginai, nes atrodo, kad Matijasas Ojavusi su Žalgiriu šiaip jau gana senokai, berods nuo praėjusių metų rugsėjo, bet aš jį asmeniškai aikštėje pamačiau pirmą kartą. Nežinau, kaip tau, man toks irgi dvejopas įspūdis, nes na, jis netrodo toks pasimetęs. Kad man Taip. Man vienpusis įspūdis. Vienpusis, darieš. Tai aišku, žaidėjas, kuris neįtraukia Žalgirio, nei jame žais. Nebent situacijose, kur pavyks pirmau didelių skirtumą. O tu nematai ne potencialo, nes šiaip jisai atliko ir smūgių, ėmėsi iniciatyvos. Pavyzdžiui, jo kolega Adamsas Olubi, kuris išėjo pakeitimo, na, man labiau pasimetęs atrodė iš tai, nors tarsi būtent Olubi jau... Taip, bet mes dabar renkamės iš dviejų silpnų žaidėjų, kuris iš jų yra geresnis. Kuris padėtų Žalgiriui? Kuris padėtų Žalgiriui siekti tikslų? Jeigu aš prieš savaitę kalbėjau, kad aš nesu tikras, kad Donatas Kazlauskas žais starto sudėti, tai jeigu jam reiks dėl vietos kovoti su 99 numeriu, aš vis dar pavadėsiu, neatsimenu. Kairėje žaidė, o Ojavusi. Tai sveikinu Donatai, tu starto sudėties žaidėjas. Na kągi, svarbiausia, kad sveikatos. Aš atsiminėjau dar vieną dalyką iš tų rungtynių ir kai mes kalbėjom, kad dar pakalbėsim apie lažybų bendroves, tai daugam iš tikrųjų įsirėžė tai, kad ant Žalgirio marškinėlių nebebuvo jų pagrindinio rėmėjo pavadinimo. Rimtai? Ir taip, jums neįstrigo tai. Matai, ta tokia balta apranga netradicinė kažkaip savaime jau buvo šiek tiek neįprasta, o kad nėra rėmėjų, tai net nepasižiūrėjau, tiesą sakant. Ir ką noriu to pasakyti? Taip, bet tuo, kad ilgametis Žalgirio pagrindinis rėmėjas nuo šio sezono nebebus Žalgirio rėmėjas. Turit omeny, kad... Ateina kita lažybų bendrovė panašu, bet tai nebus Sibet, kuri remia galbūt geriausią kūrinio turėjų laidą, tai... Pavadinimo aš iš tikrųjų nežinau, o spėlioti nelabai ir noriu. Na, aš dabar kaip tik užmečiau akį į tuos marškinėlius, tai ten vienintelė reklama yra Vilniaus savivaldybės ant kairio peties ir Vilniaus alus dar nuo senų senovės ant šortukų yra užsifiksavęs. Na kągi, beje, trečiadienį Vilniaus Žalgiris kviečia žiniasklaidos atstovus į susitikimą ir man regis trečiadienį paaiškės. Tai turbūt ten ir paaiškės, jo. Kas tie rėmėjai, nes tikrai ne dėl to, kad pristatytų naujokus, ne dėl to, kad pasakytų apie biudžetą, tam dar anksti, bet grinai, manau, apie rėmėjus ir bus papasakota. Gerai, tai Žalgiris Rygos FS 2-2, man šiek tiek gaila, kad neišvydau Šimkovičiaus, kad nebuvo Uzėlos aikštėje, būtų labai įdomu pamatyti, kaip jisai dirba. O Karolis buvo atėjęs rungtynes ir stebėjo jas, kiek jam patiko tas vaizdas, negaliu pasakyti, bet turbūt dabar tokioj nelengvoj situacijoje yra futbolininkas. Jeigu jau įsiminiai apie Karolį, mes vis kalbam, va, čia suklydo, ten Žalgiris nepasiūlė tos naujos sutarties likus 2 mėnesiam, bet aš žiūriu iš tos pusės. Darykim prielaidą, kad Vilma būtų pasiūlius kontraktą likus 60 dienų, ar ne, kaip reikalauja FIFA reglamentas. Nu, žaidėjas tada lieka tokioj žiauriai sudėtingoj situacijoj. Rygos RFS 150 tūkstančių nuo šabėjojų ir mokėtų dabar už Karolį Uzėlą. Tie kiti klubai
iš Ukrainos 300 tūkstančių irgi veikiausiai nemokėtų. Suma skirias dėl reitingo, kuris yra vienos šalies klubinis ir kitos šalies klubinis. Ir žaidėjas atsiduria nu, savotiškoje klavietėje. Ar ne, netrodo taip? Nu, aš sakyčiau, žaidėjas yra profesionalas. Jisai jam moka pinigus, jisai daro savo darbą. Šiaip Karolis, man atrodo, būtų daręs tą patį darbą. Bet ką daryti? Tau 21 metai, tu turi galimybę persikelti į vieną stipriausių Ukrainos komandų, tarkim, ar ten į Rusijos Premier lygą, ar į, nežinau, dar kažkas, į Škotiją, kur buvo pasiūlymai, į tą pačią Jagiellonija, ar ne, jeigu nebūtų su RFŠ sutarties, Jagiellonija irgi būtų kaip variantas, kad prie Fedos Černyko prisijungtų Zielą. Nu, bet aš netikiu, kad aš dabar neatsimenu, koks Lenkijos reitingas yra, bet jų realu, kad būtų suma irgi 225 tūkstančiai, aš taip spėjau, arba tas pats 150 tūkstančių. Ar tikrai Jagiellonijos klubas mokėtų tokius pinigus? Abejoju. Ok. Na, žinai, paklausiau aš podcast'o intervą su Lukus Palviu. Tai va, tai tame podcast'e Lukas gana tiesiai šviesiai papasakoja apie tuos futbolininkų ir vadovų santykius. Na, ir iš to supranti, kad vis dėlto mažai turi erdvės manevrams futbolininkai ir dažniausiai jiems moka pinigus, jie daro savo darbą ir viskas. Tai įsivaizduoju, tas Žalgiris... Tai žinai, gerai. Metų. Ne būtų vieno sezono, dviejų sezonų, ta prasme, tai čia atbuvai, atidirbai ir judi toliau, laisvas jau. Bet žinai, Evaldai, gerai, kai tu turi Lukos Palvio kontraktą, tada tu gali sėdėti ir laukti, bet jeigu tu turi Žalgirio kontraktą su tais pačiais 2000 eurų, nu, aišku, dabar naują sutartį geresnė, gerokai geresnė siūlė ir Žalgiris, reikia ir tą pažymėt, bet nu, tu jau nori kažkur kelti, ne tai, kad nori. Jeigu tu nori žaisti futbolą normaliai, 21 metų tu nu, tiesiog negali likti A-lygoj. Jau A-lygoj būtų likęs 22 metų, nes jam jau kovo 11 bus 22. Kaip sukarbyt pasveikinsime. Gerai, eikime toliau per kontrolinės rungtynes ir Aurimas jau užsiminė apie Riterius ir Kauno Žalgirį. Aurimas pats stebėjo, aš klausiausi. Įspūdis toksai, kad pirmame kelinėje Riteriai dominavo, antrame kelinėje, kai pakeitė visą startinė sudėtį, tai tas dominavimas gal ir pasibaigė, nors čia man aš tik spėlioju. Tai Aurimai plačiau truputėlį įsiplėsk. Ar, nu, sakai, kad tau patiko tas vaizdas Riterių, bet jau ne pirmą kartą tikriausiai. Ne pirmus metus matai tokius Riterius prieš sezoną. Ar jie kažko pasikeitė? Aš tai labai bijau, kad Riteriai pradės galvoti, kad pacituosiu Robertą Tautkų, beje. Jeigu jūs nieko prieš, sako, pažiūrėjau Žalį. Šiaip aš norėčiau, dar truputį grįšiu atgal, aš labai norėčiau pagirti Robertą Tautkų už tai, kad jis yra absoliučiai futbolo žmogus. Jis per savaitgalį kelis kart atėjo pažiūrėti ateitis kapturinių rungtynių, įžiūrėjo Žalgirį su RFŠ, įžiūrėjo Riterių su Kauno Žalgiriu ir jis dar nuvažiavo į futsal rungtynes. Ta prasme, kiek Lietuvos žmonių tiek daug skirtų laiko futbolui. Tai jis sako, po Žalgirio vos neužmigau, nu čia jūs sako čempionai, sako čempioniškas žaidimas po pirmo, artėjantį pabaigą pirmam kėliniui teigia Robertas Tautkus. Ir iš tikrųjų, tą, ką Riteriai žaidė pirmajame kėlinį, tai nu, vėl susidaro įspūdis, kad nereikia jokių pastiprinimų, nieko nereikia ir čia jau komanda, kurios orkestras gros neįtikėtinai, bet čia vėl yra pats blogiausias turbūt galima susidaryti įspūdis, nes nu, kas iš to, kad dabar tu taip gerai žaidėjai, va tu sužais kokie ten balandžio 18 ar balandžio 24, kada vyks A lygos rungtynės taip gerai, tada bus kitas dalykas. Tai va, tai iš to, kas ko laukiau, tai tas Kauno Žalgirio naujokas kol kas man asmeniškai nepadarė absoliučiai jokio įspūdžio. Toks jausmas, kad visiškai nepasiruošęs buvo. Tada, kas čia dar, Gretas Irgeda sugrįžo antrajame kelinį žaidę, bet vat, kelis kart pastebėjau, kad
kiek prisibijo įti dvikovas, bet čia galbūt tik man tai pasirodė. Tada, nu, tada daugiau nėra ką kalbėti, kaip sakė buvę Švabovičiaus auklėtiniai sumušė įvarčius Dolžnikovas, Paulauskas, Malžinskas. Nu, kaip gražu. Ai, nu gerai, ir dar vieną dalyką pasakysiu. Tas rungtynes stebėjo tikėtina, kad būsimas Riterių treneris. Tai ne Vaidotas Sabaliauskas tikėtina bus Riterių treneris šį sezoną? Vaidas bus trenerių štabe, bet ne vir treneris. Okay. Aš pagalvojau, gal Riterių toksai ankstyvas, energingas startas susijęs su Mariaus Čeliausko darbu? Gal fizinio rengimo specialistas prisidėjo prie to, kad kojos lengvos, galvo šviesios ir pirmin? Aš jau minėjau turbūt kažkurioje tinklalaidėje, kad tai yra didžiulis Riterių laimėjimas. Okay. Nagli, Kauno Žalgiris, bronzinis prizininkas. Šį sezoną tokia komanda lyg ir lipdosi ant to paties brandulio. Yra šiokių tokių naujovių, bet kaip manai, ar gali šį komandą į dvietuką šauti? Nes Eimantas Pūras sakė, kad man būtų prasminga kilti viršų. Kiek gali man to trečio laiptelio stovėti? Būti visom komandom būtų prasminga kilti viršų, bet man tas ir nuo popraito sezono, nepaisant bronzos medalių, tai man Kauno Žalgirio pats žaidimas buvo toks, na, dvejopas, tikrai įspūdis buvo. Ne viena turbūt duobė buvo tų pergalių, kurios iškovotos sunkiai per kraujus. Ir dabar, kaip minėjau, jau prasideda tie perimai, transferai, bet kaip ir pastebėjai teisingai, kad na, nėra kažkokių ten ypatingų dalykų ir vis, lipdoma vis tiek ant brandolio seno. Vėlgi čia mes iš šono žiūrim, trenerių kolektyvas turi savo požiūrį, savo turbūt strategiją, gal jam atrodo, kad ir turbūt taip yra, kad potencialo turi ir šitas sudėtis, bet atvirai sakant, kad jie nelaimės prieš Riterius, aš kažkaip nebuvo labai didelis man nustebimas ar siurprizas, bet pats žaidimas, jeigu nors ir nemačiau, bet iš, ne tik iš Aurimų, bet ir iš kitų liudininkų, kad na, pirmam kėlinį buvo visiškai totalus dominavimas, tai vėlgi nėra psichologiškai truputį žaidėjas turėtų tai. Nors čia irgi, žinau, ne vieną trenerį, kuris labai nemėgsta pradėti kontrolinių rungtynių ciklo pergalimis. Čia įdomus akcentas, beje, nes vat, kaip ir sakė, ar tu nepatikėsi? Jis nesako, kad nori pralaimėti, bet psichologiškai būtent yra, kad žaidėjai gali pagalvoti, kad viskas gerai ir panašiai, o po to dar iki sezono geras gabalą. Tai, bet tikiuosi, jau Riteriai ne pirmus metus jie gerai, palyginus gerai žaidžia prieš sezoną, o po to sezone būna ne taip jau gerai, tai gal irgi išvadas padarys čia. O šiaip Kauno Žalgiriui, kalbant apie tą, gali, taip, gali pretenduoti į antrą, gali ir atimti taškų iš lyderių, bet bus didesnė mano nuomonė konkurencija, kovojant dėl visų prizinių vietų. Žiūrint ir į Panevėžio veiksmus ir, sakykime, ta Sūduva nebus turbūt taip jau susilpnėjus, kaip gali pasirodyti, taip kad bus ką veikti. Mhm. Aurimai, paminėjai Kauno Žalgirio naujoką, tu turėjai omeny Šermarą Martiną, kaip Šermaras Martinas. Kuris... Nu, ten jie du buvo, tai aš tiesą sakant, aš jų nelabai skyriau dar, tai ten vienas pirmam kelnį pasitempė raumenį ir buvo pakeistas, bet apie kūrybę kalbėčiau įspūdžio nepadarė. Okay. Vat, dar aš papildysiu Naglį dėl kovos dėl prizinių vietų, tai mano nuomonė kovos dėl pirmos vietos nebus, bus kova dėl antros, trečios ir ketvirtos vietų. Ir dar tęsiant apie Kauno Žalgirį, tai šio klubo akademijos komanda geriausiai sustartavo ateitis Cup turnyre ir jie liko ketvirtoj vietoj, bet labai apmaudžiai liko, nes jie galėjo tikrai, nu, gera komandėlė iš tikrųjų, auga 2009 metų, tai
net kaip mes ten prieš kažkiek savaičių kalbėjom apie ateities triumfus, ar ne, tai čia buvo pirmas ateitis, kaip pirmas toks stiprus po pandemijos, kur atvyko iš 5 šalių komandos ir ten Donecko Šachtarius, Kievo Lokomotyvas, Hammarby švedų, kur tikrai labai labai stiprios komandos ir Kauno Žalgiris nepasimetė tarp jų. Ir jeigu aš teisingai supratau iš jų trenerio Šarūno Terlecko, tai dar kelių žaidėjų neturėjo dėl to paties COVID-o, tai vėl būtų pakeitų situacija. Tai va čia toks teigiamas dalykas, kalbant apie Kauno Žalgirį. Taip, keliaujam toliau. Ketvirtasis pagal pernykštį reitingą klubas, Panevėžys, irgi pradėjo savo kontrolinių rungtynių seriją. 1-0 nugalėjo Jonavos komandą. Mes vis dar negalim pasakyti, kad Jonava yra A lygos komanda, bet na, tikriausiai šansų vis mažiau, kad Alytaus Dainava ar kažkas kitas užimtų Jonavos vietą. Jeigu Jonava jau pradėjo tą kontrolinių varžybų ciklą, pasirengimą, reiškia, ir jie patys tiki, nori ir planuoja žaisti A lygoje. Rungtynių nemačiau, bet... O prieš metus ne tai buvo? Viskas, tie metai jau praeitis, dabar mes kūrėme naują istoriją. Žiūrėkit. Naujas lapas. Jo, versija naujo lapą. Panevėžys laimėjo 1-0, vienintelį įvartį įmušė buvęs Džiugo polėjas, bulgaras Nasko Miliovas. Ir mes berods praėjusioje laidoje irgi kalbėjom, galbūt netgi aš kalbėjau, kad na, įdomu, kaip čia jam seksis, vis tiek jau iš top 8 komandos pakylė į top 4, tarsi didesni reikalavimai, o dar pas Valdą Urboną. Na ir panašu iš to aprašymo, kuklaus aprašymo, bet vis tiek, kad žaidėjas gali žaisti ir Panevėžį, ir gali mušti įvarčius, ir gali būti pagrindinis Panevėžio komandos polėjas. Daugiau kažkaip... Aš žinot, kas aprašinėjo? Brazdžionis Gintaras? Ne, Gintarasgi atsisveikino po ilgų metų darbą, jis jau baigė savo pasirodymą. Atsiprašau, tai negi Aurimas Budraitis aprašinėjo ir čia. Ne. Taigi, ramu. Tai kas aprašinėjo? Nu, paskui pasakys. Bronius Vaitekūnas. Ne. Laisvūno darbo metu. Vardas labai panašus į Uzielos. Ok. Arba net toks pat. Skaitėt vis tiek Valdo Urbano komentaras, taip? Kai kalbėjome su Broniu Vaitekūnu, Panevėžio direktoriumi sakė, kad na, su Valdu, matyt, Valdas Urbanas sudėliojo tokį sąrašą, kurį netai paprasta yra įgyvendinti. Ir vat ir pats Urbanas komentarė užsiminė, kad ne visi žaidėjai dar yra pas jį, kurių jis norėjo. Komplektacija vyksta ir vyks visą vasario mėnesį. Nagli, kaip manai, na, tai ko dar Panevėžiui trūksta, ko dar reikėtų Valdui Urbonui, kad ta komanda atitiktų jo, vadinkime, įsivaizduojamą idealą? Aš galiu pasakyti, atsiprašau, ko tikrai nereikėtų, tai dar vieno vartininko. O jeigu Černiauskas? Tada reikėtų. Ja, gal truputį dar apie užsiminę apie Černiauską, tai aš labai norėčiau paantrinti Aurimo mintim. Jau pernai aš jį taip, na, savie pavadinau toks užmirštas vartininkas, nes tikrai gerą sezoną RFS'e turėjo. O grįžtant prie Panevėžio reikalų, tai tokia detalė, Valdas Urbonas, čia neseniai su kolegom diskutavom, kuris sėkmingiausias treneris yra Lietuvos futbole, na, lygoje. Lygo, tai Valdas Urbonas turbūt labai stipriai konkuruoja su Vladimiru Čeburinu. Titulų tai Valdas dar ir daugiau, ko gero, turi įvairių. Ir jo, jeigu treneris sako, matyt, dar kažkiek trūksta. Gal Panevėžio galimybės turbūt šiek tiek riboja tų dalykų, bet nebejoju, kad tas pirmo rungtynių rezultatas nėra jis kažkoks ten daug ką rodantis ir varžovas su visa pagarba Jonavai vis tiek tai nebūtų elite A lygos, sakykime, pagal dabartinę sudėtį, bet na, bus įdomu, Panevėžys ir dar Hegelmanai tokios komandos myslės, nes po pernai metų, sakiau, apie Kauno Žalgirio toks dvigubas įspūdis, tai toks man apie Panevėžį, kad ta komanda galėjo daugiau, net ir su pernai metų sudėtim žaidimu. Kažkurioj vietoj kažkur prarado taškus, o tikrai galėjo pakovoti dėl prizinės vietos. Tai Valdo Urbono, irgi žinom tą trenerį, turbūt turiu kaip ir visi treneriai pliusų, minusų, bet Lietuvos lygai tokio tipažo treneriai tinka turbūt.
Taip, tik jie matyti tiek reikia atlikėjų, kurie žaistų, įgyvendintų tai, ką jisai sumano, kaip jisai nori žaisti. Ir sprendžiant pagal dabartinę Panevėžio sudėtį, tai nebuvo ta sudėtis, kuri, su kuria Valdas Urbonas šį sezoną norėtų siekti prizinių vietų A lygoje. Ir kaip pats minėjo, nu tokia eksperimentinė, jaunatviška, o kas Valdo Urbonui, Valdas Urbonas ir jaunatviškas sudėtis man šiek tiek kertasi tarpusavyje šiaip. O jeigu grįžtumėm į praėjusius metus, tai Panevėžys turėjo iš esmės viską išskyrus gynybos liniją, nes tiek saugų, tiek polėjų potencialas buvo nu, A lygos lygių tikrai fantastinis, tik gynyba nu, juos dažnai pavesdavo. Tai vat, aišku, vėl turbūt Džo Martinso ir Valdo Urbano tie gynybiniai reikalavimai ir dalykai yra skirtingi, tai gali būti ir taip, kad šiemet net ir su atėjusiu Linu Klimavičiumi tų problemų nebebus. Nu, matysim. Na, kas įdomu dėl gynybos, jeigu taip pagalvos, kad ir atskirus žaidėjus paėmus Panevėžio gynėjų, nu, nebuvo jie labai silpni, sakykime. Visi tas pats dabar Kazachstane žais, Januševskis, ten Floro, bet gal bendra gynybos organizacija taip jiem pakišdavo koją, sakykime. Ir buvo tokių rungtynių, kurie tiesiog jas paleisdavo. Taip. Taip, ir žygiuojant toliau, paminėjo Naglis Kauno rajono Hegelman komandą, tai taip pat pirmosios kontrolinės rungtynės. Aišku, varžovą pasirinko, nesakyčiau, no, silpniausia matyti iš tų visų, su kuriais žaidė šeštadienį A lygos klubai. Pasirinko Vilniaus Baltijos futbolo akademijos komandą, praėjusiam sezone BFA komanda pirmoje lygoje ten kapojosi dėl išlikimo, išliko, nežinau, ar įmanoma iškristi iš pirmos lygos, bet žodžiu, jie neiškrito ir išliko. Hegelmanai laimėjo 4-1, man buvo įdomu dėl Augustino Klimavičio, aš irgi neseniai buvo paskelbta naujiena, kad papildo Kauno Hegelman komandos sudėtį, iš karto tokia mintis. Nauris Petkevičius, Augustinas Klimavičius, ar Arčinais lygiai verčiai mainai. Na, panašu, kad tai biškai skirtingi žaidėjai, truputį skirtingi žaidėjai, bent jau pagal faktūrą, fiziškumą. Na, Augustinas regis yra galingesnis, nors yra bendramčiai, gal netgi truputėlį jaunesnis, bet gal aš klystu, na, kaip pačiam atrodo? Tai aš buvau, kaip apie Kiprą kalbėjom, sakiau, antras, trečias pagal įdomumą, tai kol kas Augustino Klimavičiaus perėmimas man asmeniškai yra įdomiausias. Taip, kitokio plano žaidėjas, Naulis, par to, kad žaidė ypač praeitą sezoną ir rezultatyviai iš trejais nemažai dar darbo atlikdavo ir atsitraukdamas į gilumą ir kartais ir žaisdavo ne visai to tam atakos maigalie. O Augustinas kitoks, tačiau labai įdomu ir iš tikrųjų net ir džiaugiuosi, kad, aišku, gal dar džiaugtis per anksti, bet vis tiek stebėsiu labai, tuo labiau, kad irgi kilęs žaidėjas iš Suvalkijos, iš Vilkaviškio rajono, tos pagrindus futbolo gavo ten, Marijampolės futbolo centre pas trenerį, jeigu neklystų, Dvarecką. Po to išvažiavo į Italiją ir dabar toks grįžimas ir irgi yra tam tikrų paralelių su Nauriu, su Petkevičiumi, jis irgi iš Prancūzijos grįžo į Lietuvą, tarsi tą karjerą, sakykime, pertraukt karjerą. Tai čia galbūt panašu, tiesa, Augustinas žaidė daugiausia dar jaunimo komandose, tai pažiūrėsim, kaip seksis. Niekas negali garantuoti, kad jam taip pat gerai seksis, plus jau į visą Hegelmano komandą turbūt jau varžovai kitaip žiūrėsis, bet šiaip gerų fizinių duomenų polėjas, daug tatuiruočių, kiek mačiau. Ryškus tai spalvingas. Jo, norėčiau, kad būtų spalvingas ir asmenybė, ir kad jam sektųsi. O šiaip, kalbant apskritai apie tokių polėjų, tai turbūt lietuvių žaidėjus, tai gal artimiausias laukžymis taip pagal faktūrą, pagal žaidimo stilių. Na, tikiuosi, kad tai bus žaidėjas, kuris bus turės ką ir pasakys ką apie save A lygoje. Šiaip man įdomu, kad visus keturis įvarčius.
Taip, na. Dar aš užbaigsiu. Kaip puolėjai yra labai svarbu įmušti įvartį. Jis nesvarbu varžovas koks, jis įmušė įvartį, jis padarė rezultatyvų perdavimą, tai toks irgi teigiamas impulsas. Beje, tas perdavimas man irgi įstrigo, nes mačiau tą vaizdo įrašą, tą situaciją, atrodė, kad puolėjas gavęs kamuolį baudos aikštelėje, tikrai smūgiuos į vartus, bet priimė tokį nestandartinį. Arba galbūt kažką jau treniruotėse parengto, žinoma, nes atliko tikrai tokį įdomų perdavimą, tikslų perdavimą įbėgančiam komandos draugui. Ir prašau, įvartis galva. Kaip ir nagriminėjai, galbūt varžovai nebuvo tie patys stipriausi, kurie duotų tokia jau neleistų taip lengvai jaustis tokios aikštelėje. Bet kuriuo atveju, man irgi patiko tas jo pirmasis įvartis, tas toks tvirtas kontaktinis įėjimas į kovą ir smūgis svarbiausia, tikslus, akcentuotas, stiprus ir rezultatyvus. Beje, visus keturis įvarčius pelnė Kauno Hegelman komandos naujokai. Čia gal irgi toksai yra pirmas kovos krikštas, sakyčiau, pozityvus, nes naujokams irgi svarbu įmušti. Aurimai, ką jūs girdėjote? Gal su... Nu, tai, kad jau kalbant apie sąsąją su Nauriu Petkevičium, tai netrukus turėtų pasirodinti informaciją, spėjau dar iki mūsų laidos pasirodymo. Ji bus paviešinta, kad puolėjas 29 metų iš Prancūzijos Salipas Sise papildo Kauno Hegelman komandą ir prancūzas, kuris daug metų žaidė gimtojoje šalyje, o paskutinį sezoną praleido Plovdivo Botev komandoje. Ok, 29 metų. Nu, jau subrendęs, susiformavęs futbolininkas Augustinui Klimavičiui, rimtas konkurentas, bent jau pagal tai, kad vis tiek užsienietis. Beje, prieš Plovdivo Botevą jis žaidė Carskoje selo, tai kažkaip taip. Pavadinimas man girdėtas. Man atrodo, žaidė, ne ten, ne rusiška muzika. Ne rusiška muzika klausė. A, žiūrėk, dar pas Hegelmanus peržiūroje yra dar vienas rimtas, toks galingas, tvirtas polėjas, Ignas Kružikas. Jis galbūt praėjęs sezonas jam nebuvo pats sėkmingiausias, bet dar prieš tai, 20 metais Panevėžyje Ignas pasižymėjo ir įvarčiais, ir žaidimu. Tai irgi jaunas futbolininkas, tvirtas, nežinau, tos gal jau kaip čia, gal kaip Poškaus tokio stiliaus, taip, jis tai aukštas, tikriausiai ir galva neblogai žaidžiantis. Na, tai pas Hegelmanus tokia įdomi situacija, kuriame gali būti. Gal jiems tokių trūks, tokių Mačerašvilio stiliaus žaidėjų, tokių lengvų, greitų, kuriančių, kurie galėtų tiekti tuos sviedinius polėjams. Na, o gal ir ne, pamatysime. Žiūrim toliau, kas čia mes dar, taip, Garždų Banga. Ar galim dar grįžti truputį arčiau? Ar galim grįžti truputį arčiau? Nu, jeigu labai norit, grįžkit arčiau. Įsiteisė Karolio Uzėlos ir RFŠ sutartis. Čia oficialu jau. Na, pagaliau. Jau. Pagaliau. Mes pagaliau pataikėme. Nebus taip, kad išeiname parūkyt, o jau tuo metu įsiteisė kažkoks nors atleidimas arba priėmimas. Aš tai nežinau, oficialiai gal dar nėra parašyta, bet jau faktas. Tai leiskit dar kartą paklausti jūsų. Sveikint Karolį Uzėlą su tuo. Ar vis dėlto sakyti, kad nereikia. Nu, aš pasakysiu taip, Žalgirį jam likti būtų blogai dėl tos priežasties, kad kitais metais jo tas treniravimo mokestis dar išauktų vienais metais, o tai priklausomai nuo šalies, į kurią jis išvyktų, galėtų būti nuo 30 iki 60 tūkstančių. Tai nu, tiesiog jis turėjo priimtą sprendimą. Nelikt Žalgirį, aš turiu omeny. Nagliu? Lietuvoje tai nelabai, o ką tu daugiau Lietuvoje padarysi, tai eini kur siūlo ir didelius pinigus ir susimažini savo perėjimo mokestį toliau. Aš taip palinkėčiau, kad tai nebūtų, aišku, sėkmės pirmiausia palinkėčiau žaidėjui ir kad žaidybinio laiko, ir kad tai nebūtų paskutinis žingsnelis, o kaip laiptais dar aukščiau galėtųsi, kad... Na, bet kuriuo atveju Lietuvos ir Latvijos čempionato lygis kardinaliai nesiskiria, galbūt netgi Latvijos pastaruoju metu šiek tiek sakė ir aukštesnis infrastruktūros prasme, regis kaimynai gal ir toliau pažengė negu lietuviai, kaip suprantu, finansiškai jam bus naudingiau. Aš galvoju, Karolis šiaip to tokio užsigrūdinimo legionieriško jau yra turėjęs Italijoje, žino, ką reiškia kovoti dėl vietos pasaulio. Ir, žinant jo charakterį ir šiaip fizinės galimybės, manau, jisai ir tam RFŠ klube išsikovos vietą, tuo labiau, kad jeigu jį kviečiasi, tai gal ne dėl Valerijos Mežigulskio gražių akių, taip, gal čia jis ne tik tai dėl to, kad
kad agentas gerai padirbėjo, bet vis dėlto mato jame ir perspektyvą. Nesvarbu, čia sezonui, galbūt toliau, galbūt perparduos, užsidirbs daugiau, bet manau, jisai žais ir tikrai bus svarbu žaidėjas. Ir tas vėlsi, ten yra Šimkovičius, jisai Karolį pažįsta, neleis jos kriausti, o šiaip Karolį ir nenuskriaus niekas, tai sakant. Ne tas žmogus, kurį... Tai va, o, žinai, Evaldai, tas toks, vat Latvijoje geriau, kuom geriau? Čia šitoj vietoj aš pabūsiu Ingvaro Butauto advokatu, kuris nuolat prašo pažiūrėti į UEFA turnyro rezultatus. Kuo Latvijos ir Lietuvos klubų rezultatai skiriasi? Praktiškai nieko. Vienais metais... Aurimai, pats paminėjai pinigėlius, pinigėlių Latvijos futbole, bent jau Rygoje, aplinkui tas upas yra tikrai ženkliai daugiau negu Lietuvos futbole. Nu, aš jums pasakysiu dar vieną. Aš jums pasakysiu dar vieną šalį, kuri vadinas Kazakstanas. Ten irgi daugiau pinigėlių, bet nu, nepasakyčiau, kad ten jau kažkokie tai Europos superklubai žaidžia. Nu, vienas kažkada buvo toks neblogas klubas, kuris ir čempionų lygos grupės yra pažaidęs. Taip. Aš jums pasakysiu, kad kažkada Leninas gyvas buvo, bet numirė. Ne, šito galite nesakyti, kai kam Leninas iki šiol gyvas. Tai va, gerai, sveikinam Karolį. Pagaliau mes turime karštą naujieną, kuri rytojo bus biški atšalusi. O dabar einam toliau. Ačiū. Toliau tai Gargždų banga. Gargždų banga ir gimtasis Aurimo Budraičio miestas Telšiai buvo susitikę ir banga laimėjo 1-0. Tiesą sakant, nieko apie tas rungtynės negaliu pasakyti. Tiesiog šiaip įdomus dalykai. Iš Telšių kraustosi žaidėjai Rokas Stanulevičius, kaip suprantu, Panevėžy šiuo metu bando jėgas. Čia podcastas, man reikia, irgi informuoja. Povilas Urvila, Telšių Džiugo vartininkas, į bangą eina. Matyt, užims Igno Driomovo vietą. Tai, ką, Aurimai, gal kažką iš savo tėvonijos esi girdėjęs? Kaip ten situacija, kas ten vyksta? Nu, aš tai kažko nesu girdėjęs, bet tik tiek, kad Povilas Urvila yra geras vartininkas. Ir šitoj vietoj jo ar atsisakymas, ar jo paties nenoras likti Telšiuos, šito dalyko nežinau, bet... Mane truputį stebina, kalbant apie Roką, tai jam paskutinis sezonas nebuvo pats geriausias, tai jeigu aš teisingai supratau, truputėlį jam buvo pasiūlyta nauja sutartis iš Džiugo, tik truputėlį mažesnė nei buvo iki tol, tai Roko turbūt tas netenkino ir vis tiek grįžti arčiau namų, grįžti į turbūt kad stipresnę komandą. Nu, vilioja. Ir dar vieną dalyką prisiminkim, kad pas Valdą Urboną Rokas Stanulevičius tuometiniuose trakuose buvo starto sudėties žaidėjas. Taip, tai čia viskas logiškai dėliojasi šiaip jau. Valdas Urbonas, Panevėžys ir Stanulevičius, man atrodo, tokia grandinėlė, kuri labai nereikalauja kažko didelio pagrindimo ar paaiškinimo. Nu, aš tik dar papildysiu, kad aš tik bijau dabar nesąmonę pasakyti, bet man atrodo, kad tu... kad tuo metu, kai Rokas žaidė trakose, ar tik nebuvo ta situacija, kad jis tuomet draugavo su Valdo dukra. Nu, vat dabar pradėjau sakyti ir aš abejoju, ar iš tikrųjų tai buvo. Tikrai iškirsim. Bet man atrodo, kad taip. Tai va, toliau žiūrint, ką, tačiau Džiugas sausio 30 dieną, o tai bus nei daug, nei mažai sakytas šis sekmadienis. Susitiks su Marijampolė Sūduva. Ir o turėsim galimybę galbūt pasižiūrėti ir į Telšių Džiugo dar didesnį pajėgumą, ir be abejo pažinti su Sūduva, kaip atrodys Marijampolės komanda, nes kol kas nespėjo dar sužaisti jokių kontrolinių rungtynių. Žinių irgi ne per daugiausiai iš jų stovyklos. Bet pastaruoju metu daugėja šiaip. Nebėra taip, kad, kaip sakykime, ten prieš porą savaičių, kad iš visų jokių žinių dabar... Atsiprašau, kaip nėra žinių. Taip, Giedrius Matulevičius pasiliko, bet šiaip nelabai kas ir abejojo, kad Giedrius pasiliks, man atrodo, čia labai logiška, kad jį pasiliko, matyt, už didesnius pinigus, nes Sūduvai reikia lietuvių, o Giedrius yra ne šiaip lietuvės, o dar ir ta žaidėjas, kuris yra pagrindinė figūra, gali būti pagrindinė figūra aikštės viduryje. Bet žiūrėk, mes dabar labai daug kalbam apie Sūduvos problemą su lietuviais, Švetkauskas yra, Januševskis yra. Slavickas, Matulevičius, tai čia tokie keturi, kur jau, kaip sakant, mažai keturių. Nu, aš turbūt, aš tikėtina, kad jų daugiau ir aš dabar kažką pamiršau. Taip, be abejo. Dar apie naujokus, tai ukrainietis Jevgenas Protasovas.
Nagli, neteko pačiam su Protasovu pažaisti? Ne, neteko. Olegas Protasovas buvo vienu metu turbūt vienas iš geriausių Tarybų sąjungos buvusio žaidėjų. O šiaip, aišku, ten visą laiką suvalkiečiai nori daugiau, čia kalbu apie sirgalius. Aš galvoju apie žaidėjus, nori daugiau. Tai... ne, nori daugiau, kad būtų žaidėjų, dar atrodo, kad ta komplektacija dar ir nėra pabaigta, bet na, figūrų yra įdomių, tas pats Mačiarašvilis, aišku, įdomu bus ukrainietį pamatyti Bombo, minėti jau Aurimo Januševskis, tokios žaidėjai, kurie na, nepasimesdavo lygo ir buvo vieni iš įdomiausių. Aišku, kitas dalykas, ar pritaps, aš kai išgirdau apie Mačiarašvilio perimą, iškart prisiminiau Artemo Gurenkos, tuo metu dar Vladimiras Čeburinas treniravo ir Artemas Gurenka buvo į Sūduvą perėjęs, bet jam sunkiai sekėsi. Tai buvo kitoks Gurenka, negu turbūt ir kitoks žaidimo stilius buvo negu tuo mitinių trakų, bet dabartinis treneris vėlgi. Kitaip mato žaidėjus ir gali būti, kad Mačiarašvilis ten pritaps. Taip. Aš pasakysiu apie Artiomą Gurenką, tai jis pakankamai sunkaus charakterio žaidėjas. Ir kai jis buvo pirmą kartą trakuose buvo, jis buvo dar labai jaunas ir aplink, kai yra, sakykime, Česnauskis žaidėjas, prieš kurį žaidė jo tėtis. Nu, ta prasme, tu negali taip šakotis ir... Ir apskritai tuomet komanda buvo tokia, kur vidury turi Bičianoką, Mamajevo, kurie žymiai vyresni, tu irgi ne kažką pasakysi. Bet kai jis antrą kartą grįžo, nu, tas toks nestebuklėlis charakteris. Tai aš nesakau, kad Sūduvoj tai jam sutrukdė atsiskleist, bet... prisidėjo. Gali būti ir tai. Na. Labai fainai nuskambėjo, kad žaidėjas, prieš kurį dar Česnauskio, su kurio tėvų dar Česnauskio žaidė, o čia taip pagalvoju, kartu, futbolo kartu. Ir ne tik žaidė, ir kai Česnauskis nuvyko į Lokomotyvą, tada jie susirgėjom Gurenka tapo Rusijos čempionais ir po to labai daug metų Loko nebuvo čempionai. Nu, okay. Tai va. Ko tik tai neišgirsite tame futbolas LT podcast'e tinklalaidėje. Galbūt tiek dabar apie tą vyrišką futbolą. Norėčiau, artėjant prie žiūrovų klausimų, o mes jų turime, šiek tiek apie moterų futbolą. Čia tokia labiau iš rubrikos įdomu, nes man yra asmeniškai įdomu. Tikriausiai visi jau girdėjote, kad Kauno Hegelmann komandoje atsirado dvi moterų komandos sistemoje. Ir čia yra tokie Kauno... Klube. Klube, taip, klubo sistemoje, dvi moterų komandos. Aš galvoju, kaip dabar su to licenzijavimu ir licenzijomis? Ar nėra privaloma turėti savo klubinėje sistemoje moterų komandos kažkokiu būdu, kažkokiu pavidalu? Negi tu gali gauti lygos licenciją, neturėdamas jokių moterų, mergaičių komandų. Na, gal teko kažką girdėti apie tai? Tai aš manau, kad mergaičių tai turi, turbūt Kauno Žalgiris pasilikęs. Kauno Žalgiris, taip, nuo 8 metų ir jaunesnės dabar išlaikė savo sistemą. Tai va, čia reikalas mė tokia, kad iš Kauno Žalgirio po kokių 3 metų ar kiek ten, ar 5 metų pertraukos pabuvę Kauno Žalgirio sistemoje, komandos dvi perėjo į Kauno Hegelmann sistemą. Ir dabar vietoj to, kad būtų moterų futbolo lygoje Kauno Žalgiris, ten žais Kauno rajono Hegelmann. Ir pirmoje lygoje žais Kauno rajono Hegelmann, o Kauno Žalgirio nebus komanda. Ar įsivaizduojate, kad taip būtų, pavyzdžiui, manoma vyro futbole? Kad kas nors taip, vat, visa komanda pereitų, pavyzdžiui, į Panerį, tarkime, na, vat, kokia nors Žalgirio komanda vyrų pereina į Panerį ir Panerys, pavyzdžiui, štai ką turi va, A lygoje komandą. Savo pavadinimą. Nu, visų pirma, tai būtų neįmanoma dėl to, kad vyrų futbole yra daugiau klubų norinčių žaisti aukštesnių lygių, negu yra vietų. Moterų lygoje, iš esmės, tu turi pritraukinėti tas komandas ir tu iškart, vat, pirmas sezonas, tu gali žaisti A lygoje. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš prieš kelis mėnesius, kai bendravau su Ingrida Siliūnine, iš esmės, ta trenerė, kuri ir buvo pagrindinė iniciatorė
kad juos tuometinis Tauras, Tauras Žara, Genagris pataisys, kaip vadinas komanda, taptų Kauno Žalgirio dalimi. Ir man tada Ingrida pasakė, kad jeigu galėčiau atsukti laiką atgal, aš to sprendimo priėmusi nebūčiau. Beje, kad nepamirščiau, Evaldai, prieš kelias savaitės, kai kalbėjom su Dainiumi Šumausku, mes spėliojame, kuri čia ta akademija jau yra ta, su kurios žaidėjai ten bando jėgas Hegelmanuose, pamenė? Na, ir kuri čia ta akademija? Baltijos futbolo akademija. Tos pačios spalvos, viskas, tai vat Hegelmanas pradeda bendradarbiavimą su Baltijos futbolo akademija. Ką tai reiškia? Nu, tada aiškiau varžovo pasirinkimas aiškesnis tada jau pirmose rungtynėse. Tada taip, tada viskas vėl labai gražiai sugula į savo vietas. Kalbant apie moterų futbolą, na tai sausio 29 dieną, šeštadienį prasidės žiemos taurės turnyras ir ačiū organizatoriams, jis vyks Pilaitės gimnazijos manėžė, man praktiškai šalia, kitos durys, tai na, šeštadienį bus proga pamatyti 4 komandas, o šiaip tame turnyre dalyvauja... Žinai ką, Evaldai, ko palinkėsiu? Palinkėsiu, kad sniktų, ne, kad sniktų, nes tada bus įjungtas šildymas ir bus šilta. Aš kaip tik galvoju, žinok, žada, kad sniego bus mažiau, bet šalčio bus daugiau. Tai tikriausiai nejungs šildymo, nes tam, jeigu sniego nėra, tai ką ten... Ne, už lango plus 15, ką čia įjungs. Oi, palauk, jo, aš irgi sėdžiu Bahamas, apie ką čia šnekam. Taigi, Šiaulių Gintra, MFA Žalgiris, Garždų Banga, FK Vilnius, Joniškio Sanet, ir taip pat Kauno rajono Hegelman. Taip pat bus viena iš 6. Tai yra Lietuvos moterų futbolo asociacijos A lygos būsimo sezono 6. Ir visos rungtynės vyks šeštadieniais, būtent Pilaitės gimnazijos manėžė. Nežinau, kaip ten bus su patekimu. Gali būti, kad griežtas sargas nepraleidinės pašalinių asmenų, nes toks yra toks gana pogriežtis dėdulė, kuris labai principingai vertina tavo dalyvavimo ar nedalyvavimo klausimus. Jam GP paso gal ir neužtenka, reikia kažkokių daugiau įrodymų, kad tu vertas ten patekti. Na, bet pamėginsiu šeštadienį patekti, o kaip seksis papasakosiu. Beje, kai Riteriai žaidė, tai buvo ir iš kitos pusės atidarytos durys, tai buvo kitas dėdulė, tai visai netoks piktas. Klausykit, Aurimai, tai aš iš kitos pusės ir buvau atėjęs, tai galėjau tada drąsiai tenais, aš pasižiūrėjau pro tą suktuką, pažiūrėjau, kaip žaidžiama, galvoju, nu, ai, tai aš čia eisiu, žinai, be respiratorius. Gerai. Ten GP ir respiratorius dviejų dalykų tik reikia. Na va, tai iš tos pusės galima praeiti. Šiandien kol kas mes va turime tiek tų karštųjų ir šaltųjų naujienų. Dar aš, Evaldai, truputį apie moteris, kad užsiminė, jo, aha, įdomus toks dalykas, bet dar ir įdomus dar vienas darinys, tai Joniškio Sanet. Ten irgi yra reikalų ir, man atrodo, dalis Gintro žaidėjų ten gali žaisti. Taip. Aišku, pamatysim, tai gali būti šiek tiek jau ir daugiau intrigos, sakykime, Lietuvos čempionate, kas mano nuomonė nėra blogai. Taip, Tatjana Veržbickaja ir Šiaulių dublerių komandos trenerė ir jaunimo rinktinių trenerė, jinai berods Joniškyje būrė komandą, kaip suprantu, ne iš Joniškio ir ne iš Žagarės futbolininkių, o iš šiauliečių, kurios greičiausiai yra tos pačios dublerės Gintros, tik tai, na, galbūt stovinčios ant slenkščio, galbūt papilysinčios Gintrą. Nu, na, ten yra ir Lietuvos rinktinė žaidėjų, tai ne vien dublerių. Nu va, tai tikrai bus įdomu, nes bent jau pernai Joniškio Sanet komanda buvo tokia pirmos lygos viena iš silpnesnių komandų ir tikrai atrodė, kad atliks Utenio vaidmenį 22 metais lygoje. O kaip žinia, Utenio vaidmuo buvo rinkti visus konkorėžius ir viską imti ant savęs ir kentėti vardan Lietuvos moterų futbolo ateities. Tikrai, na, žiūrėsim. Žiemos taurės turnyras gal šitą parodys ir praskleistą paslapties šydą. Ir būtent ir apie Gintrą, nes kol kas apie Gintrą taip pat matom tik tiek, kad palieka. Atsisveikina žaidėjos su Gintra, bet nežinom, kas jas pakeis. Sužinos, jau užsienietas pakeis. O dabar... Dar, Aurimai. Aš jums užduosiu klausimą prie žiūrovų klausimus. Su kuo Vilniaus Žalgiris žais kitas kontrolinės rungtynės? Su Suvalkų Vigriu? Taip. Su Suvalkų Vigriu. Tai visiems šios tinklalaidės žiūrovams yra unikali galimybė laimėti
Ingvaro Butauto knygą Anapus aikštės. Spėkite komentaruose, kaip sužais Žalgiris ir Vygri, ir ši knyga atiteks kažkam vienam iš jūsų. O jeigu dar parašysite, kiek įvarčių... knyga. Taip, jeigu dar parašysite, kiek įvarčių įmuš Lewandowskis, tai tada tikrai dvigubai. Nes pas tą patį Ingvarą Butautą irgi taip pat parašyta, kad jeigu norite pamatyti žaidžiantį Lewandowskį, tai šeštadienį būtinai ateikite į kontrolinės rungtynės. Bet šiaip puiku, tikrai, knyga verta visų dėmesio ir noro paspėliot, pasistengt. Na, Agli, gal turi kokią nors predikciją, Žalgiris Vigrai, kaip baigsis? Rezultato nespėsiu, nes porą knygų lentynoje Ingvaro yra šitų. Bet įdomu, beje, Vigrai, kiek aš atsimenu, žais ir trečiadienį su Sūduva, tai Vigrai žais su čempionais, visi čempionais Lietuvos. Okay. Tai irgi... Patikrins mūsų du pajėgiausius. Taip, prieš du pajėgiausius. Šiaip, aš dar pasakysiu, kad Ingvaro knygų yra, tai, ta prasme, jeigu jūs dar nespėjot nusipirkti, nu, jeigu norit vienam, dviem arba trim vakaram gero leidimo būdo, linksmo leidimo būdo, nu, ir ne tik linksmo neslėpkim, tai... Man asmeniškai labai greit susiskaitė. Šiaip velnės, aš dar kibartus sveikatos neperskaičiau to šimtmečio, tai... o tai anapus aikštės irgi neskaitai? Dar ne, aš nusipirkau, susimokėjau, bet dar neatsiėmiau. Tai gal kada prie progos susitikęs Ingvarą, nors ne jis dalina tas knygas, tai pakalbėsim. Eikime prie žiūrovų klausimų ir mūsų atsakymų rubrikos. Aš pradedu nuo pačių seniausių. Ir Mantas Leika klausė, man tai buvo netikėta, Mantai, kaip manote, ar Slingardo sugrįžimas į Žalgirį įmanomas? Vienas klausimas. Ir ką manote apie Bopesų žaidimą? Tai pradėkim nuo pirmo klausimo. Čia vat per skaitęs aš parašiau Doniui, sakau, tai hello, how are you? Ir tai ar grįžti į Žalgirį? Ir nu, Donis paklausė, o gal aš grįžtu į Žalgirį? Mane, sakiau, kad ne. Po to paklausiau, kas laimės čempionatą, sakiau, Žalgiris. Tada sakė, yes, of course. Tai taip, bet dabar nežinau, ar jis grįžta ar ne, bet, nu, būkim atviri. 87 metų gimimo Donis, vis dėlto nebe jaunuolis. Ir aš įsivaizduoju, kokiu jis galėtų grįžti statusu, gal kaip legenda į Žalgirį, kaip patarėjas. Bet tikrai nepanašu, kad jisai ruoštųsi tam sugrįžimui. Nebent jūs turit kažkokį... Jurijaus Kendišo sugrįžimo scenarius yra žymiai realesnis. Ok. Bet būtų vis tiek ir beje, Pilaitė irgi prie maniežo. Prie maniežo namas statusi. Nežinau, ar prie pat maniežo, bet Pilaitė. Nu, tai, pat maniežo, o Pilaitė... O kas yra Pilaitė ne prie maniežo? Kendišo namas yra ne prie maniežo Pilaitė. Ai, atsiprašau. Beje, nu, gal kažkas. Gerai, buvo apie sužaidimas. Pirmos rungtynės naujo sezono, šiaip praėjęs sezonas toks irgi man paliko dvejopą įspūdį. Kartais galvoju, kodėl jis visą laiką, kodėl jis taip treneris mėgsta, kodėl jis stato, nes tikrai ir dažnai klysta ir toks atrodo šiek tiek nutrukt galvis, bet jis matyt treneriui vis tiek tinka. Jis suteikia aštrumo, jis jungiasi į atakas, jis sukuria tos pavojingus epizodus, aišku, prisidaro ir prie savo vartų, tačiau taip pat jis duoda naudos ir polime. Tai, nu, matyt, čia Būrinas. Pacituosiu Arūną Klimavičių kažkuriame podcast'e. Gynėjo darbas yra gintis, o ne kurti atakas ir įvarčius mušti. Koks senamadiškas požiūris, Nagli. Pačiam giteko iš gynybos ir pulti, ir įvarčius mušti, tai gal vis dėlto ne taip paprasta viskas. Tai matai, Evaldai, ne vien gynėjų žaisdavo karjeros pradžios puolėjų saugu. O apie Arūną Klimavičių pasakė Aurimas, tai aš prisimenu trakų jau paskutinės vilties ėjimą Arūnas pats eidavo į polimą. Bet aišku, tai buvo išskirtinės aplinkybės, kai to reikėdavo pagal rungtynių eigą. Bet šiaip sutikčiau, kad pirminis yra uždavinys gintis. Dabar vėlgi Bopesu... Gal dar ir standartinės situacijos yra toks dalykas, kur čia Būrinas ypač daug skiria tam dėmesio, tiek ginantis, tiek puolantis, turbūt ginantis nepamatys nei vienos jos komandos, kad nebūtų visi 10 žaidėjų aikštės savo baudos aikštelės. Tai
Na, aišku, turbūt kiekvienas treneris norėtų turėti gynėją, kuris nedarytų klaidų gynyboje, bet matyt, čia pasveria tam tikrus pliusus ir minusus žaidėjai. Bet to mes nežinom, rūbinė, kaip jis, nu, ar valdomas, ar ne. Čia vėlgi daug yra tokių niuansų, kur mes iš šono, jeigu nesam klube, galime ir nežinoti. Taip, na, bet susidaro įspūdis bent jau iš socialinės erdvės, kad Bopesu yra tas žaidėjas, kurį Žalgirio gerbėjai mielai matytų kitoje komandoje. Ir pagidautina... Na, turbūt ir tai, ir... Va, tai aš ir norėjau pasakyti, kad tai nėra vienintelis žaidėjas. Okay. Jo, bet vėlgi, grįžtant prie to Tadičiaus, taip, jis atrodo, kad na, jis nėra tas, kur ten visą laiką, bet na, čia būnas jo tiki ir praeitam sezone buvo rungtynių, kai tas tikėjimas pasiteisino. Štatydavo tą koją, muždavo labai svarbu įvartį. Beje, kaip jums Motiejus Burba polime, Aurimai? Šiaip jis kana smagiai įėjo į žaidimą ir pakeitė Tadičių ir... Taip, ir susikūrė. Galiu vėl ne savo mintimis su Ingvaro Butauto. Šiandien citatomis perlaizdas. Labai gera citata. Nu, bet šiaip idealiai, aš geriau nesugalvočiau, kad, sakot, kuo skiria Stadičius nuo Burbos. Vienas nori įmušti, neįmuša, kitas net nenori neįmušti ir vis tiek neįmuša. Ačiū tau, Aurimai. Gali netgi šaltinį atskleisti, bet paieškokit Facebook'e. Taigi aš jau pasakiau, tai jau sakiau. Taip. Toliau ne į temą biškutį, bet kokie Lietuvos rinktinės šansai tautų lygoje? Edvinas Dilys klausė. Tai gal trumpai? Geri. Geri? Geri. Palaukit, mes turim jau kriterijus, kiek ten taškų turim surinkti ten tautų lygoje, ar ne? Ar jau... Mes jau spėliojom. Mes spėliojom, bet ar oficialiai dar lyg nepaskelta, ne? Kad tenais būtent antri turim būti, ar ten pirmi? Man atrodo, kad ne. Užduotis neiškelta. Ne? Užduotis neiškelta. Ar bent mes jos dar nežinome. Tai bet nu, kokie tie šansai? Labai gerai, pažais, kiek ten, šešerios rungtynės, pažais gan greitųjų ir tokie tie ir šansai. Ir apšildys Darius Girėno stadioną, aš tikiuosi. Liks trečioji vietoje ir nedaug trūks iki antros. Gerai. Kaip jums naujasis VDU stadionas? Čia tas, kuris akademijoje. Žemės nu, aš tik maketą mačiau. Gal nuotraukas net mačiau. Gal ir nuotraukas mačiau. Gražiai atrodo, gražiai. Tikriausiai Naglis irgi atsimina tą pirminį variantą prie akademijos, tas, kur žaidė Teledemą savo laikų, tokia betoninė tokia buvo tribūna. O. Ja, tai va tas vaizdelis per lygos rungtynės, būdavo tikrai pasižiūrė, galvoja, va, o čia tai va, jau lygis. Aš ten nesu dar teisėjavęs pirmoji lygoje. O komentuoti neteko ant to betono luito tam? Ne. Nagli, pačiam gal teko išbėgti, tai pabėgiau po to aikštelį. Da. Dar ne, apie tą prie betono jaunę, o naujam stadione dar ne, bet šiaip, aišku, ten visą centrą atidarė rudenį, tai dabar nėra ko ten važiuoti, bet ateis pavasaris tikrai, apžiūrėsim, kuo daugiau tokių, sakykime, kad ir regionių nedidelių, tuo geriau ir dar va, čia yra planai Hegelmanas Raudonvarys statyti stadioną, ruošiasi per kelius metus išdygs, tai man gal atrodo, kad net tų tokių mažiukų stadioniukų reikia daugiau netgi negu nacionalinio, sakykime, pagal dabartinį Lietuvos. Aišku, tas irgi gerai, kad bus, bet tai ar tikrai bus? Jo, tik tie, kad tie mažiukai... Nu, aš kalbu apie Kauno stadioną, tas tikrai turi... Oi, atsiprašau. Ja. Taip, nu tie žemės ūkio ir Raudonvario tokie paribiuose Kauno, tai gal ten, kaip sakytų, Ingvaras būtų tas, nu kokio velnio aš tą naują Vilnią trenksiu žiūrėtų futbolą, nieks ten nevažiuos, tai gal ir sunku bus tos žiūrovus. Ne, tai ten ir skirta, na, sakykime, gal, na, pažiūrėkime į tą A lygą Kaune dabar, kai žaidžia Hegelmanas NFA stadione ir tas pats Kauno Žalgiris, na, nesusirinka ten žaidėjų, žiūrovų keli tūkstančiai ir panašiai. Tai, okay. Aš galvau, kai ir žaidėjų nesusirinka žmonių, kad keli šimtai, taip, ant vidutiniškai. Keli šimtai, taip. Dangis Tuminas klausė, taigi pagal šios dienos situaciją, kurie A lygos klubai susilpnėjo, o kurie sustiprėjo? Bent vieną, kuris sustiprėjo jūsų manimu? Nei vienos. Nesustiprėjo nei vienas. Nu, ta prasme, bet dar labai anksti kalbėti, nes nu, visas darbas vyks vasarį. Kas, palaukit, sakykime... sto, aš iš karto sakau, Šiauliai sustiprėjo. Taip, apie Šiauliai visai nekalbėjau.
Taip, taip, Nu, taip, taip. Atsiprašau, aš kažkaip apie tą praėjusių metų A lygos komandų dalyvių sąrašą, taip per, nu, nėra nei vieno, jo, kuris būtų šiai dienai sustiprėjęs, bet kad po kokių 2-3 savaičių mes matysime kardinaliai kitokį vaizdą, tai aš nekiek nebejoju. Gerai, o susilpnėjo? Gal kažkas irgi iš karto šauna į galvą, kuris klubas susilpnėjo pagal dabartinę situaciją? Stipriai. Nu, tiesiog. Kažkaip, čia vėl nebūsiu visiškai tikslus, bet, sakykime, vien iš to legendų požiūrio, tai kai tu netenki Kardumo ir Kerlos per vieną perėjimo langą, atrodo, kad, nu, čia jau didelis nuostolis, bet iš kitos pusės... Ir Goropsovo. Goropsovo. Nu, jis mažesnė legenda Marijampolėj, bet žaidėjas iš tų trijų šiai dienai geriausias. Ok, man dar Panevėžys, aišku, irgi yra ant klaustuko, bet aš suprantu, kad čia tik tai dar komplektacijos pradžia, čia dar niekas su Panevėžiu. O ką jie prarado? Visą gynybos liniją prarado, Eligijų Jankauską išleido, Justinas Januševskis, tavo išgirtasis Justinas Januševskis, trenerius, su kuriais laimėjo taurę ir super taurę. Tai. Aš galvoju, kad laimė Panevėžys pakeitė trenerį. Nu, pamatysim. Beje, klausimas toliau. Kaip vertinate Panevėžio ambicijas iškovoti medalius? Iškovos? Teigiamai. Teigiamai. Ne. Nežinau. Palaukim, iš tikrųjų, palaukim kovo mėnesio, nes na, dabar tikrai pagal dabartinę sudėtį tai tikrai neiškovotų, bet kas čia žino, kaip čia atrodys su Valdu Urbonu. Nu, nežinau, ar tikrai neiškovotų ir pagal dabartinę. Šiaip net ne kovo reiktų laukti turbūt šiek tiek ilgiau, na, tai. Nes kovo tik prasidė. Žinai, nuo ko priklauso Evaldai ar Panevėžys laimės medalius? Na. Labai stipriai priklauso nuo to, kokia bus Sūduva. Labai stipriai priklauso nuo to, kokie bus Riteriai. Ir nuo to, kaip Jėgelmanui seksis nedebiutinį sezoną. Nes debiutinį sezoną A lygoje ir Gargždų Banga atrodė labai labai gerai. Mhm. Bet po metų realybė pasirodė truputėlį kartesnė. Tai... Dėl Hegelmanų vis tiek tu praradai savo įvarčių mašiną ir tu ten gali keisti žaidėjus, bet ne faktas, kad jie žais taip, kaip žaidė Nauris, ne faktas, kad tu atrasi dar vieną Mačerašvilį, kuris nu, buvo man asmeniškai irgi vienas tų žaidėjų, nu, su kuriuo yra vienaip ir be kuriuo yra kitaip. Taip. Pasiškiras čia pas mane. Griaustinis. Kažkas griauti viešbūtį pradėjo. Jo, Aurima, aš tik pastebėsiu, kad žinai, skirtumas tarp Bangos ir Hegelmano, kad banga po debiutinio sezono tikriausiai nepadvigubino, nu, arba nepasikėlė savo biudžeto 50%, kaip tai padarė Hegelmanas, o su didesnėm finansinėm investicijom nu, tu realiai turi galimybę ir pasistiprinti. Jo, bet supranti, jeigu tu tiem patiem žaidėjam moki gerokai didesnės algas, tai nu, jie nepradės žaisti 50% geriau. Tas tiesa. Ar turit bent vieną kažkokį labiausiai nustebinusi prieš sezoninį sandėrį? Nu, kas jūs pavyzdžiui, kažkoks perėjimas, kuris labiausiai... Jums... Goropsovas. Goropsovas iš Sūduvos į Žalgirį, Naglio pačiam. Ja. Mačerašvilis. Į Sūduvą jau dabar iš Hegelmanų. Ok. Aš tada su Januševskiu. Mane šiek tiek irgi užklupo netikėtai. Aš nesitikėjau, kad iš Panevėžio į Sūduvą, bet ok, tai va, trys tokie. Tautvydas Balkauskas hipotetinį klausia. Tas pats žaidėjas... O čia mes normaliai girdimės? Ne? Normaliai, aš tai jūs girdžiu. Visų trijų Baltijos šalių komandas domina tas pats žaidėjas. Kurios Baltijos šalies komanda turi pranašumą jūsų manim? O dabar, pavyzdžiui, Uzėlą domina Žalgirį, Sūduvą ir Florą. Žalgirį, RFŠ ir Florą. Taip, prašau. Ir Floros, jis nedomina, jis ne Estas. A, tikrai. Nu, bet tarkime, čia aišku hipotetinis, aš net nežinau. Ne, nu, Latvija didžiausia. Latvija. Kodėl? Tiesiog finansiniai stipriausiai klubai. Nors sutikčiau su Aurimo ir ne tik Aurimo nuomonė, kad lygiaus skirtumo didelio tarp tų klubų, tarp Lietuvos ir Latvijos nėra tikrai didelio.
Na ir čia klausimas, aišku, alga ir iš galimybė išeiti kažkokį kitokį stipresnį čempionatą, kažkaip iš Latvijos, na tarsi išeina tie žmonės. Na ir iš Lietuvos išeina, mes kažką jau galvojom, va čia kas buvo, nu ir iš Lietuvos kartais išeina, dažniausiai tai nėra lietuviai, bet yra tų variantų, tiek Figueredo iš Kauno Žalgirio, nu, nežinau, ar Mofio. Ar Mofi dar kart verta kartuoti? Kažkada išėjo Davidas ar Šakijanas, bet čia irgi toks, nežinau, gal čia paties. Į JAV. Ne, su Davidu ar Šakijanu buvo tokia situacija, kad Trakai nuvažiavo žaisti Sūduvą ir tuo metu Sūduvą treniravo Veselinovičius, taip? Tokia pavardė trenerio. Tai ir kadangi JAV klubą treniravo irgi serbas, nu, sako, va čia tiesiog Sūduvos treneris parekomendavo tam amerikiečių klubo, nepamenu, kurį jis ten išvyko, ir ta prasme, ir viskas nuo to prasidėjo, tada sutarė dėl perėjimo sumos, kuri buvo galinga ir perėjimas įvyko. Taip. Serbų trenerį matė. Dabar žinome, kad Džibrilas Diav iš Žalgirio Lietuvos čempiono perina į Ukrainos antro dešimtuko komandą, klubą. Nu, tai irgi čia nėra kažkas, kad tu pasikelsi reitingą. Jinai pasakęs, kad pardaviau žaidėją į Ukrainos Premier lygos 11 komandą. Nu, bet Naurio Petkevičio atvejas, Naurio Petkevičiaus į Belgijos lygą, tai jau irgi perėjimas. Taip, įdomu, kiek čia agento darbo vaisius yra? Daug, didelis, aišku, kad didelis, bet tai, nu, visas sport, agentai uždirba didelius pinigus, tai jie ir turi daryti darbo, ne tai, kad tik laukti pasiūlymų ir sulaukiau ir tada, oi, koks aš geras agentas. Aš suprantu, kad jeigu tu turi ten jau pačias tas elitinės žvaigždės, kad tau yra labai paprasta, tau ne tau reikia dirbti, o už tave visą darbą padaro, bet juk kiek tų elitinių žvaigždžių yra? 10%, 5%, dar mažiau galbūt, o visa kita, nu, tu turi pats dirbti, o kam tada mokėti agentui pinigus, jeigu tu ir be agento gali iš, nežinau, ten iš Panevėžio į Sūduvą pereiti. Nu, arba gali, pavyzdžiui, patalpinti LinkedIn'e savo gražiausių žaidimo momentų rinkinuką ir pasirašyti sutartį su Kipro ketvirtos lygos profesionaliu klubu. Čia iš Pauliaus Ambrazevičiaus protmūšio toks pavyzdys. Toliau, Rimvydas Čeponis klausė apie licencijavimą. Kai pradedat Rimvydas čia, tai kažkaip jau... Bet šį kartą mes Rimvydo čia neminėsim, nes jo čia nėra. Kada licencijavimo komitetas išmoks dirbti greičiau? Na, tiesiai šviesiai klausė žmogus, kada? Pasakyk. Manau, negreit. O ką reiškia dirbti greičiau dabar? Ne, tai licencijavimo komitetas, jie gal ir greit dirba. Čia esmė, o čiagi priežastis ne licencijavimo komiteto, o vykdomojo komiteto, kuris supriima galutinius sprendimus. Bet licencijas tai būtų galima ir anksčiau išduot, Aurimai, pavyzdžiui. Licencija galėtų išduot, pavyzdžiui. Bet mes prisiminkim, kad licencijavimas prasideda iš kart prabėgų savaitėj po sezono. Tai kada dar anksčiau galiu pradėti ją? Tada greičiau reikia vykdyti. Ne anksčiau pradėti, o greičiau vykdyti ir greičiau užbaigti. Bet čia gal irgi susijęs su klubais. Dar klausimas apie tai, ar savivaldybės neturėtų dalinti paramos klubams ne metams, o pavyzdžiui, trims metams, kaip Vilniaus savivaldybė. Apskritai, vat, Nagli, ką galvoja? Čia, nuo kiekvienos savivaldybės. O gal įpareigokim, kad trim metam ir viskas? Nu, ne, turbūt ten situacijos keičiasi. Nes yra vienas dalykas, yra didžiųjų miestų savivaldybės ir dar aplinka, sakykime, kiek ten komandų yra ir panašiai. Kitas dalykas yra kažkokios mažesnės savivaldybės, kur gali labai greitai ten pasikeisti. Ta pati Kazlų Rūda, žinoma, istorija. Ar net nesakrūdos merų mes šiandien turim susitikti dar? Turim. Evaldai, jeigu kažką norite pareigoti, tai aš jums parekomenduočiau paskambinti pačiam Nerijui Cesiuliui. Jūs vis tiek draugai dabar visą tą... Tai palaukit, čia Alytaus meras, ar aš klystu? Ne, jūs neklystat, bet jūs suprantat, kodėl aš jam siūlau skambinti. Aurimo, tu girdėjai, kad Kazlų Rūdos šilas bus ne Birštono ir ne Prienų šilas, o Marijampolės City šilas? Taip, girdėjau. Kaip mes dabar taip praleidom tokią žinią ir niekam nieko nesakėm? Praleidom tokią žinią. Iš tikrųjų, jau buvo aišku dar ir
Palaukit, kaip Daliaus Matvejevo, Inzo vadinasi laida. Inzo. Pažiūrėkit, jeigu jums įdomus kitas sportas, ne krepšinis, ne futbolas, ten sužinosit irgi daug dalykų, jeigu įdomus ne futbolas, bet naujiena apie futbolą. Tai dar iki tos laidos pasirodymo aš šitą dalyką žinau, bet man sako, kol kas nesaky, kol nėra galutinai susitarta ir kol nėra sudėti parašai. Tai, bet čia aš kaip suprantu jau šią akimirką, tai 99,7%. Kad bronzinis pirmos lygos pernykštis prizininkas keliasi į Marijampolę ir tampa Marijampolės komanda, ne Kazlų Rūdos. Taip. Taip. Įdomu. Ne, tai su Kazlų Rūda ten, nu, ten jie visiškai nesusikalba, kad ir ką sakytų meras, ten jis daug dalykų, aš jau esu kalbėjęs, man atrodo, net ir šitoj tinklalaidai, kad atsiunčia raštą, kad kodėl pas jūs kalbėjo žmogus, kuris neturi įgaliojimų kalbėti. LFF nesuteikia galimybės Giedriui Kvietkauskui būti prezidentu. Nu, tai ką gali šitoj vietoj? Bet klausimas, ar Marijampolės savivaldybė duos kažką daugiau padarys dėl Šilo, negu daro Kazlų Rūda? Ar čia grinai remiasi į vieno privataus asmens finansinės galimybės? Šis perėjimas. Galiu atsakyti. Sakyk. Negali. Negaliu, sakau. Ai, negali. Aš nežinau. Na, gali, tu esi iš tų Suvalkijos kraštų, gal kažką esi girdėjęs apie... Ne, tai tuos ir gandus tokius ir girdės ir kad taip gali įvykti, net nebejoju, kad gali įvykti. Ar iš Marijampolės su savivaldybės, na, nežinau, šiaip... Šiai ten yra ir Suduva su savo tradicijom ir irgi gauna gal nelabai ten labai ženklę dalį, sakykime, gal aišku Suduvos savininkai norėtų daugiau, bet na pamatysim, bei jeigu tai bus Marijampolės Sičio komanda, tai nebus jau pirmas jos sezonas, prieš kelis metus žaidė, tik tai antroje lygoje. Bet dabar bus ne Marijampolės Sičio tikriausia, Marijampolės Šilas? Jeigu jau, ar ne, ar aš ne taip supratau? Ne, gali būti kaip nors City Šilas, arba dar kažkai. A. Gali būti visokių variantų. Miesto Šilelis, žodžiu, Marijampolės miesto Šilelis, taip ir vadinsi. Kita vertus, tas Marijampolės City futbolo akademija gyvoja ir yra tokia, Marijampolė turi dvi akademijas. Taip. Kalbant apie vaikų. Ir nėra pati prasčiausia ta akademija, nes nu, atvežinėje irgi tas komandas ateitis kap turnyra ir Nu ir, nepasakysi, Aurimai, ten... prastos akademijos pagal Anderlecht metodiką nedirba. Nu ką jūs dabar čia kai? Viena iš 19. Toliau, Vilmantas Rastenis klausė, gal žinot, kodėl A lygos klubai nelinkia skolintis žaidėjų iš svečių šalių, na, Lenkijos, Serbijos ir panašiai. Tai, palauk, dabar bandau prisiminti, ar yra pavyzdžių, kad, na, Saidas Gamulis. Yra. Ne, buvo paskolintas jisai, ar ne, Dainavai? Ne, Gamuličius ne, bet, pavyzdžiui, Vilius Armalas. Tai tas pas lietuvis, kurį paskolino... Gerai, bet iš Lenkijos, pavyzdžiui, koks nors Lenkas, kuris neįsitvirtina ekstra klaso, jis kažkodėl neatvažiuoja į Žalgirį pas žaisti. Kaip... Gal patogiau Lenkijos antroje lygoje yra žaisti. Tai lygis antros lygos nėra blogas Lenkijos, tas pats Vygriai jie žaidžia antroje lygoje ir ten balansavo net ant iškritimo ribos neseniai iš antros lygos, jo jie žais kontrolinę su Lietuvos aukščiausios lygos klubais, ne pačiais prasčiausiais. Tai čia vienas iš variantų. Aš tai galvoju, prie Nikoličiaus berods būdo tokių variantų, kai pasiskolino 17 metais Komnena Andričių iš Kroatijos kažkokios komandos berods ar Ir jis tam pusmetį pabandė pažaisti Žalgirėje, bet jam labai netiko šita dirbtinė danga, traumos, visa kita. Ir man kas labai panašu, kad jeigu tu pasiskolini žaidėją pusmečiui su galimybė vėliau galbūt jį išpirkti, tai po kelių mėnesių tas žaidėjas, jeigu jis nenori likti komandoje, jeigu jam čia kažkas netinka, jis tiesiog... Nežaidžia. Nebežaidžia, taip. Ir tu jau supranti, kad nieko čia nebus iš to. O dėl to... O Kulė Mbombo atvejais, jis irgi buvo skolintas. Ir ką, nu, žaidė, ne, kažkiek ten tą dalį bent jau pradžioje. Gerai žaidė. Bet paskui kažkaip žaidė. Išblėso tą magiją šiek tiek į pabaigą tos nuomos sutarties.
O kalbant apie Lenkiją, aš irgi manau, kad na, jeigu pasirinkimas tarp Lenkijos antros ir Lietuvos futbolo A lygos, tai greičiausiai tie jauni žaidėjai ir žais bus skolinami antros lygos komandoms, gal net ir trečios lygos, ten šiaip irgi pakankamai. Žinom pavyzdžių, tas pat Robertas Lewandowskis berods iš trečios lygos sugebėjo irgi pakilti, ten apsišaudęs ir apsitrynęs. Tai va, kodėl... Ir ten, kada Simonas Paulius žaidė trečios lygos atidarimo rungtynės, atėjo 17 tūkstančių žiūrovų. Tai... A, tai ten klubas išskirtinis, Paulius, aišku. Ten nu, tai bet vis tiek, bet mes... Taip. Faktas, ar ne? Taip, nekasdienis variantas. Aha, taip ir toliau. Karolis Jonutis, pasiruoškit, čia tikrai rimtas klausimas, sudėtingas. Kiek įtakos lietuvių klubų galimybėms pasirašyti pajėgesnius legionierius daro pavasaris ruduo formatas? Labai įdomus klausimas. Aš sakyčiau toks verčiantis, na taip va, kiek čia tos įtakos pavasaris ruduo? Pavasaris ruduo. Nu, šiaip yra pakankamai daug žaidėjų, kurių, nu, sakykime, tas pats Kerla buvo, ar ne? Riteriuose tikrai ne vienas yra, kurių kontraktai baigęs vasarom. Nu, ten ir vieną vasarą, ir kitą vasarą. Tai aš nežinau, ar čia milžiniška įtaka, kai tu gali rašyti sezonui, gali pusantro sezono, dviem su puse gali rašytis. Šiaip žinot, pastebėjau, dažnai mūsų pajėgiausi klubai prieš Europos taurių turnyrus pradeda medžioti tuos legionierius, papildymą kažkokį ir panašiai. Tai natūralu, kad galbūt tam europiniam futbolo kontekste, kai tu pasirašai sutartį iki sezono pabaigos, o tavo sezonas baigėsi gegužę, tai tu kaip ir galbūt tada esi tos lengviau prieinamas, lengvesnis variantas, negu tave pirkti ten sausį ar tada kaip tada... Aš pasakysiu taip, jeigu mūsų klubams reiktų tokio kalibro žaidėjų, kaip, sakykime, Kauno Žalgirio Eurolygoje, tada būtų sudėtingiau. Nes vis tiek tie geriausi žaidėjai jau yra su kontraktais. Kai reikia A lygos žaidėjų potencialo, tai jų pasaulį laisvų yra nuolat tūkstančiai, dešimtis tūkstančių. Ir tau tik svarbiausia yra teisingai atsirinkti. O tai labai sudėtinga. Bet jeigu mes eitume pagal tą europinį formatą, ruduo, pavasaris, tai komandas formuotume tada, kaip ir visi kiti, tai... Maždaug kažkur birželį. Nu, bet žinant lietuvišką realybę, kai daug kas gyvena iš savivaldybių, tai vėl apsunkintų situaciją. Dabar tu žinai, kad per metus gausi ten Panevėžio atveju ar ne 300 tūkstančių. Nu, tu ir žinai, kad šiemet tu turi tiek pinigų. Jeigu ten būtų ruduo pavasaris, tada tas dalykas jau kažkiek apsunktų. Na, galėjau pačiam teko žaisti pagal skirtingas sistemas ruduo pavasaris, pavasaris ruduo, ten ta futbolas skiriasi kažko? Teko žaisti, bet sakau, net lyginti sunku infrastruktūras, na, mes dabar tas skeptiškai dažnai žiūrim į tas dirbtinės dangos aikštes, bet aš prisimenu 90-osius metus, tai ten pirmenybės baigdavosi arba purve, arba ant gruodo tokio. Stipraus. Ir prasidėdavo dažniausiai smėlio aikštėse, tai ten tuo metu buvo netgi turbūt ideali sistema, nu, kaip ir dabar, po to ten keitėsi. Vėlgi, čia daug kas nuo infrastruktūros prasideda, o šiaip, kad labai apsunkintų mūsų klubų veiksmus, tai na, nemanau, tas ar palengvintų perėjimas prie kitos sistemos. Tiesiog, kaip sako Aurimas, renkamės vis tik tai ne to kalibro žaidėjus, sakykime, kurie ten yra didžiausios žvaigždės. O to kalibro yra ta pasiūla, jų vis tiek atsiranda, tai ten kažkas nutraukė sutartį, tai panašiai. Tai svarbiausia teisinga, kaip sako, jo, atsirinkti, bet kita vertus į tą mūsų na, geriausių klubų, nes jie dalyvavo Euro taurėse, bandymą pasistiprinti, tais jau ten gegužės mėnesį, na, biškai skeptiškai žiūri, nes, na, retai kada būna, kad žmogus įsilieja iš kart į komandos žaidimą, tam reikia laiko, o jo nėra, nes ten už mėnesio, už kiek žaidžiame Europos taurę. Būdavo tie žalgirio bandymai prieš čempionų lygą nusipirkti vieną kitą gerą žaidėją ir realiai iš pležo, tu iš atostogų juos pasikvieti, jie galbūt nesiruošia tam,
po poros savaičių Europos tas čempionų lygos rungtynės, jie ten dar nieko neparodo, jie įsibėgėja rugsėjį, kai jau Europos traukinys buvo nuvažiavęs. Tai jo, čia sudėtinga. O kiti klubai tuo metu jau nebeturi dėl ko kovoti, dėl to ir, žinot, kaip ir to paties Tadičiaus statistika staiga pagerėja, nes kaltas ruduo, ar kaip ten rašė, rudeninis paukštis. Tai gal, Aurimai, ir šiais metais turėsim galimybę dar pažiūrėti, patikrinti, ar Tadičius yra rudeninis paukštis, ar vis dėlto galbūt ir pradės stabiliai ištampuoti įvarčius nuo pat pirmo turo. Nepradės. Vakaris klausia, ar Dainava pradėjo pasiruošimą sezonui? Ar yra jau kokių žaidėjų iš didžiosios raidės? Nes žmonių tai gal yra Dainavoje, bet ar žaidėjų yra? Iš didžiosios raidės žaidėjų? Taip, žaidėjų. Jeigu klubas bus, tai Vytautas Lukša yra iš didžiosios raidės. Bet ar spės Vytautas vėl, ar patems jau vis tiek, 38 metai, nu kiek, ir MFA Žalgiryje, ir Lietuvos merginų salės futbolo rinktinė reikia patreniruoti, ir šiandien, ir ten, nu, reikalų pas Vytautą yra. Ir dėl to ir sakau iš didžiosios raidės. Tai va, bet įtariu, kad mes neturim jokių žinių apie tai, ar pradėjo, ar ne. Žinot, kas man signalas yra, kad nepradėjo, nes Žalgiris buvo numatęs sužaist draugišką su Dainava vietoj Vygrui komandą. Ir nebėra, ne? Jo, ir nebėra, ir dabar turim Vygrui, o Dainavos nėra nei tarp vieno potencialaus varžovo. Tai reiškia, kad arba nepradėjo, arba tiesiog šiuo metu neturi konkurencijos. Kita vertus, dalis Dainavo žaidėjų žaidžia futzalę ir praėjusią savaitę. Nebuvo pati sėkmingiausia Dainavai. Tai va, tai... Tik per mal 2 sekundės gavo. Ir dar. Gavo, buvo, žinai, valdai, ne, situacija? Mačiau, vaizdelį mačiau. Tai kur lygiom su Klaipėda sužaidė, bet dar su Kauno Žalgiriu žaidė. 2.17. Nežiūrėjau šitą. Tai kągi, ar turim dar, ar atėjo kokių nors žinučių, gal į telefonus, kalbant, kad kažkas nutiko, gal kas nors kur... O, štai. Nes su Aurimu taip ir būna, realiai. Tik pasakom, kad viskas iškart pasipila informacija visą. Ne, šį kartą kažkaip tai į Kiprą, bet lietus baigės. O, kažkas grėžt pradėjo. Matot, kiek pasikeitimo per valandą laiko. Tai aš siūlau, gerbėmėjai, aš matau, aš irgi jau dingstu iš ekrano, matyt, saulė man jau nutirpdė pusę galvos. Bahamose, žinokit, labai, labai intensyvus saulės švietimas. Baigės žiūrovų klausimai. Ta proga siūlau mums irgi baigtis, 15-asis. Nu, dar tik dar palaukit, tik padėkokim dar kartą Vesfrostui už tai, kad su mumis tu Naglį irgi gali padėkoti, nes labai fainas dalykas. Ir Sibetui, kuris nors štai, ir nesiras ant Žalgirio marškinėlių, bet nu, yra užtat ant mano. Bet užtat naudimosi maikutės. Ir, čia, ir šiuo atveju tai yra svarbiau. Kągi, dėkojame visiems mūsų žiūrovams, mūsų mylėtojams, Romui Pikčilingiui, kuris tiek daug padarė dėl mūsų, kad taptume vienais iš trijų geriausių turinį kūrėjų. Tikimės, kad Romai su jūsų pagalba mes ir tapsimės vienais iš vienų. Pačiais geriausiais, ane, Aurimai? Tai kitą pirmadienį bus aišku. Bus aišku, taip. Tai už kitą antradienį mes su jumis susitiksime, būdami arba vieni iš trijų, arba patys pačiausiai. Ir vėl studijoje. Taip, ir labai tikimės, kad izoliacija jau baigsis, nusiviniosim visą ją ir vėl susitiksime studijoje. Su Nerijumi Kesminu, nuo Naglį Mirtinevičiu kviesime kaip kviestinį svečią tam tikrom progom. Gerai, Naglį? Puiku. Gerai, puikiai. Ačiū visiems ir iki susitikimo kitą kartą studijoje. Iki. Iki. Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę.